7bet – lažybos. 7bet kazino – lažimo automatai. 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Būk pasveikintas, Mykolai. Būk pasveikintas, Rokai. Ir būkite pasveikinti visi įsijungę jubiliejinį epizodą numeris 200. Su jumis sveikinasi Embo tinklalaidė Basket News platforma ir šventinė diena, diena, kurios turbūt gal net nesitikėjom, kad sulauksim, bet kažkaip pandemijos vyksta, karai vyksta, bet Embas tęsiasi ir skaičiuoja jau štai tokius gražius skaičius. Jo, mes tiesiog įsispraudėm į tokią nišą, kur yra labai, labai žemos lubos ir labai aukštas tiesiog grindis ir yra uždarytos durys, langai, kad jau nebeišeisim, mes iš čia, man atrodo, tiesiog būsim dar ilgai su jumis klausytojai, nežinau, vis... Nu, neprišnekėk, čia niekas negali žinoti. Darysim viską, kad būtumėm, žodžiu, nes tikrai žiauriai smagu. Nesu įsitikinęs, kad čia tikrai yra 200-asis mūsų podcastas. Pasak Podbean, tai tikrai čia, taip. Jo, čia žinai, kaip tuos tipo rekordus, kur tipo ten transliacijų metu nori ištraukti kažkokį pasiekimą, bet nesi įsitikinęs, kad tai nu, tikrai yra tiesa. Tai remiantis probowlers.com domenimis, tai yra rezultatyviausias ten Joshua stalo pasirodymas, žinai, jo Joshua karjera. Stalas, jo, galėjo ir NCAA turėti rezultatyvesnių, bet jo su Pro Bowlers, pavyzdžiui, būtent taip ir būna transliacijose, nes nu. Būna, kad tu kažką pamini ir tada žmonės rašo, kad ei, ne, jis buvo, stalas buvo 5 tritaškius sumetęs, o ne 4. Arba stalių, jeigu kažkada, tu nu, iš stalo paskui jame interviu, tai irgi, žinai, nu, tai ne. Bent jau Pro Bowlers domenimis čia rezultatyviausias jūsų rungtynės, vakar geriau sužaidžiau, žinai. Bet nieks, kas mum pasakys, kad mes neteisus, jeigu šitame... Taip, jeigu mes šiuo atveju pats esam Joshua Stalas. Taip, ir mes esam švenčiam, ir ta kaimynė jo. Janina, kuris skaičiavo, kiek žmonių užėjo į laiptinę, taip kad mes suskaičiavom 200 ir vadinas, tai ir yra 200-asis ateinantis svečias į mūsų ir jūsų eterį. Jo, ir dar šiaip smagu yra tas dalykas, galvoju, kodėl mes šiaip vieninteliai švenčiam šitą. Nu, šitus, žinai. Nes niekam daugiau nerūpi. Bet mes vieninteliai esam nedalomas podcastas, kuris, nu, nevarijuoja, ta prasme, mes ne tik, kad... Su Paulium filmavome nu, keletą kartų. Bet, vat, mūdų, ta, nu, visiems, žinai, labai, labai retai, kad mūsų nebūtų, nu, čia, nežinau, buvo gal labai... Buvo, aš buvau su šituo... Taip, su tuo kanadiečiu darė ir aš su Jacku, Paulium dariu porą sykių. Nu, tai, vat, čia tiek, žinai, tai dar šitas yra labai... Nu, tai, ir vienintelis, sakau, Basket News gal platformai, nes kitos platformos tai irgi ten turi. Visokių tų pastovesnių. Jo, pastovių. Bet iš esmės tai prieš pradedant laidą, kuri gal nieko nesiskirs nuo įprastų laidų, tai tiesiog jo, noriu pasidžiaugti, nes labai smagus 4 metai. Berods jau gal ir truputį daugiau. Gruodžio ten kažkada aplink 10 tai yra tas oficialus gimtadienis, tai gruodį galėsim pažiūrėti, galėsim turėti dar vieną šventinį vieną epizodą. Jo. Taip, čia švenčių mums lietuviams niekada nebus tada per daug. Kalėdinis, tada dar kažkoks. Žiūrėjau. Be abejo, naujametinis. Martin Luther King special. Jo, galėtumėm ir lietuviškus tokius visokius, nežinau, ten Jono Basanavičiaus gimimo dienos proga. Šaltibarčių podcastas. Šaltibarčių podcastas. Taip, lietuviškų maistų draftai. Daug visko buvo per tuos 200 epizodų. Kiek visko buvo per pastarąją savaitę tavo gyvenime? Kaip gyveni, kaip šeima, kaip tavo tėčio istorijos? Ėjai per pelkę. Ėjau per pelkę. Čia tokia metafora? Ar... Ne, čia tiesiog buvo team buildingas vadinamasis mano darbovietas. Ir Hebra vietoj, valdančioji Hebra, vietoj baidarių pasirinko pelkės. Ir... Nu, aš to šiaip galėsiu parodyti, yra ir nufilmuota, kaip mano cenzūrinis saugiklis išsijungia labai greitai ten, nes, nu, visien ten Hebra ir su, buvo bičas, kuriam didžiulė pagarba, kuris per pelkes ėjo su dronu kupriniai ir sugebėjo kažkaip išsaugoti tą droną nesugadintą, bet už tai yra daug gražių kadrų. Ai, tai ne kupriniai turbūt? Kupriniai. Dronas tai, buvo, o kokie gražūs kadrai iš tai kuprinės? Tai sustoji,
papilmuoja, tai nusileidė tai ir eini toliau. Nu čia jau, taip sakant, terminologijos klausimai. Bet kosmosas iš tiesų kaip greitai tu, nu tipo, išlipi iš valties ir tave paleidžia, tiesiog yra meldų siena, eikite iki tą kelio ir te keliu tada eikite iki miško, aš ten atvešiu, nu tipo, kitą partiją žmonių, žinai. Ir tu, nu, tiesiog eini tiesiai ir tikiesi, kad eini į kitą kelią. Ir jo, tada tas pirmasis, tipo, niurktelėjimas į pelkę, antrasis, ir tada tu kažkuriuo metu pasidarai visas tiesiog šlapias nuo galvos iki kojų. Nes, sakė, nu, viską palik, žinai, net kai kurie net žiedus pasiliko dėl viso pikto, aš pasilikau ant rankos, nes... Nu, tipo, nuo tada, kada apsivedžiau biški, iš pagerėjo pirštai. Gyvenimas, tai taip, pirštai tik tai iš pampo. Aha. Ir nėra, nu, taip lengva jam, žinai, būt nutrauktam, bet net kažkuriuo metu tai biški baisu buvo, nes tu ten griūni, nu, ta prasme, jeigu pradžioj galvau, kad ėjimas per pelkę yra maždaug toksai kaip pažintinis reikalas su pelkės fauna, tai ne, kai eini per pelkę, tiesiog tu pats tampi tą fauną. Ir ten pats tam ir flora. Viskuo. Žinok, dabar nebeatplėšiu akių nuo tavo žiedo ant piršto, nes jis atrodo taip lyg Vaidas Čeponis nuo 20-ties tą patį diržą vis dar nešiotų ir nebūtų jo niekad nusisegęs. Ir dabar jau jo, taip ten viršui atrodo taip truputėlį tokių keistų proporcijų tavo pirštė atsiradė. Apsišik galvą, Rok. čia tokia metafora. 200-asis podcastas. My ass, tipo. Vis vien tavo matos, kad repo betlų trūksta tavo gyvenime. Reikia kažkokia net intelektualia. Gražia forma. Rytoj. Turėsim ne betlų, bet turėsim lofto festivalį. Nemokamas didžiausias festivalis turbūt apskritai Lietuvoje, nu bent jau Vilniuje tai tikrai. Kur bus ir Petnica, bus ir Grandmaster Flash, būsim ir mes, bus ir Despot in Fam. Ir atvažiuoja Brivrunų projekts iš Latvijos. Pagaliau pavyko suderinti ir juos atsivežti čičia. Tai be proto laukiu, turėtų būti neįtikėtina repo fiesta būtent rytoj, penktadienis hiphopo diena ir ten labai lauksim visų. O šiaip iš tų šviežių nuotykių turėjau gražią istoriją, kuri man labai gerai iliustravo, kad man turbūt jau metas yra pasitrumpint barzdą. Nes aš užėjau, žinai, prie Kalvarijų turgus, ten Kalvarijų ir Žalgirio, man atrodo, yra ta sankryža, yra tokie paviljonai priekybos. Mm-hmm. Ir tenai kažkaip ėjau pro šalį, kaip tik ir žiūriu, o ten Arabic market, African market, tai užėjau iš pradžių į African, apsižiūrėjau, kažkaip tai nieko per dėmį įdomaus neradau. Palmių aliejus pasirodė labai keistas daiktas, tokios, nežinau, vos ne tamsaus alaus spalvos, tokia keista konsistencija tokiuose buteliuose. Nu, žodžiu, niekad nebuvau matęs jo parduodama būtent tokia forma. Ir kai užėjau į Arabic market... Prie tavęs prie jo pasiklatyrauti apie prekį. Tenai sėdėjo, kaip vėliau pamačiau, du, žodžiu, nu, kaip savininkai pardavėjai, nes aš įeinu į parduotuvę, pradedu kažką žiūrinėti ir girdžiu, salam aleikum. Ir aš galvoju, dar taip apsidariau, galvoju, nulyk nieko čia, galvoju, ai, gal telefonu šneka, žinai, atsiliepia dar kažką. Ir už gal 5 sekundžių po manęs įeina moteris, akivaizdžiai vietinė lietuvė, ir tas pats balsas sako, sveiki, laba diena. Ir aš galvoju, ai, va taip lygiai kaip tavo messengerio garsai, taip ir man susišvietė, kad ai, mano barzda jau byloja, kad į mane reikia kreipti salam aleikum, tai turbūt, kad reikės visgi imtis tai atitinkamų išvadų. Tu prasme, labiau gali keliauti dabar, nebejot, kad tave po Čečenija, Ingušija. Kad tave apsukinės aplink pirštą, žinai, kaip ten pasakai, anksčiau būdavo. Nu, nemanau, kad... Iš turisto bando vis pasipelnyti dabar jau. Nu, aš jiem atsakyčiau tik tai aleikum salam, tai manau, kad ties tuo apsukinėjimas ir prasidėtų. Išryškintą, ne? Nu ką, tai klausyk, 200-asis epizodas ar ne 200-asis, bet nu mums reikia pašnekėti ir pratesti tą. Grįžkime prie mokslų, balų, dalybų visą temą, kadangi praėjusią savaitę kalbėjom apie visas 15 rytų konferencijos komandų, jeigu kas nors nematė to epizodo, jį galima nesunkiai susirasti visai šalia šito, jisai netgi turėtų vadintis pakankamai panašiai, o šiandieną mūsų laukia žvilgsnis į vakarus, kaip Lietuvas kelbdama nepriklausomybę, taip ir mes šiandien dairysimės į vakarų pusę ir žiūrėsim, ar džiaugsmo ir laisvės pojūčio gausim tiek pat. Ne, man atrodo, kad šito sakinio jau nebereikėjo test, bet žiūrėsim, ką šita visa apžvalga mums padovanos ir kokių tų išvadų čia galėsime
taip sakant, savo patys prisidaryti ir kokių staigmenų pateiksim savo patiem ir klausytojam. Pirmoji staigmena tai turėjo būti, kad mes jau vakar, žinai, pakalbėjom po... Ne vakar, praeitą savaitę pakalbėjom, kad nu čia hoksai pas mus visada per nelyg daug laiko, žinai, gauna visada, kad ir ką darom. Ir galvojau, nu gerai, jau šiandien darom tada atvirkščią abecelės tvarką, kad visos, nu, kad tos komandos, kurios įprastai lieka paraštėse, nu galbūt būtų ant piedestalo labiau iškeltas. Ir tada sakau Rokui, nu tai pradedam nuo jų tas jazz. Ir būtų tokia... Ot, gal kažkai, vis dėlto, gal kiek, vis to grįžti. Kiek žmonių atlaikė tą įžangą, tai tiek žmonių turbūt neatlaikytų, taip sakant, pokalbio pradžios nuo Jutos jazz, nors jazz tikrai turi gerbėjų Lietuvoj, esu susidūręs, bet manau, kad visgi praėjusio sezono finalo dalyviai, vakarų konferencijos čempionai, Dallas Mavericks, pasipildė nebejotinų Future Hall of Famer krepšinio šlovės muziejaus būsimų narių Klėjimi Thompsonu, tikrai yra įdomesnis pokalbio pradžios taškas negu Jutos jazz, apie kurių darbus pašnekėsime pokalbio gale. Žiauriai įdomi yra Dallas Mavericks vasara ir aišku, na, visas jų sezonas visiems priklauso nuo Luka Dončičiaus formos, bet man atrodo, kad buvo tiesiog atlikti visi įmanomi ėjimai, ką Niko Harrisonas galėjo realistiškai padaryti, turint omeny, kad visiems ten dauguma algos resursų, algų kepurės resursų yra į du žaidėjus nukreipta, į Irvingą ir į Dončičių. Tai iš esmės, ką jis padarė, jis du rolinius krepšininkus, Hardaway jaunesnį ir Derricką Jonesą jaunesnį. Na, Josh'as Green'as irgi buvo toksai... vadinkim jį rolinių krepšininkų, jis pavertė Spencer'u Dinwiddie, Quentin'u Grimes'u, Najee Marshall'u ir tavo jau minėtų Klėjumi Thompson'u. Dar taip pat atvyko Kessleris Edwards'as, žaidėjas, kuris jeigu nebūtų praeitą sezoną Sakramente praleidęs, galbūt aš daugiau iš jo tikėčiausi, nes jisai visada atrodo toks, kad na, lengvas, pakankamai ilgarankis, puolėjas, visada atrodo, kad jie nu, gali sužibėti kažkaip anksčiau ir vėliau, tai bandys tą padaryti. Ir na, dar pora naujokų, Jazianas Gortmanas, Emanuelis Milleris, Jamerionas Sharpas, nu, žodžiu, nemanau, kad daug. Jamerion Sharp, beje, matei ką nors apie šitą žmogų, ar ne? Prisipažinsiu, kad nemačiau. Jamerionas Sharpas nebuvo pašauktas nuo jokų biržojo NCAA, sakykime, karjera irgi, tai nebuvo kažkas perdėm stulbinančio. Visais atžvilgiais išskyrus vieną, Jamerionas Sharpas yra 2 metrų 26 centimetrų ūgio, arba 7'5", jis turėjo 4,6 bloko vidurkį paskutiniai savo metais NCAA pirminybėse. Nu, matysim, galbūt tai bus tiesiog dar vienas tako falas, bet galbūt bus jį ir įdomu pamatyti, na, jis padarys kažką 106, įdomus. 107 kilus. Jo, ten žinok, nu, jis nėra NBA pasiruošusio kūno, nepaisant to, kad 4 metus praleido NCAA pirminybėse, jam jau 23. Tikėtina, kad tai bus galygos žaidėjas, galbūt kažkada, žinai, epizodiškai išbėgsiantis į aikštę, bet manau, kad irgi sulauksiantis daug simpatijų, lygiai taip pat kaip tas pats Taco Falas, kadangi tuos didelius žmonės, kaip tenai bebūtų, bet tokio dydžio žmonės publiką matyt mėgsta. Ar, nu, ta prasme, arti 50% sunkesnis buvo už jį, tai čia toksai irgi galbūt labiau drėbti nuo molio dar yra šitame krepšininke 23 metai. Visi jo highlightai yra, aišku, alejupai, na, ir blokai. Žaidžiant su Luka Dončičium. Ir turbūt ir ką, ir Irvingu? Nedaug yra komandų, kur jeigu galėtų turėti NBA karjerą šitas bičas, turėtų jis daugiau šansų negu Dallas Mavericks. Spėju, kad taip, na. Galbūt. Sakau, matysim, galbūt jo net iš vis, nu, jis debituos sužais 2 minutes ir mes apie jį pamiršim, bet bent jau peržiūrint tą sąrašą. Visko gali būti. Bet šiaip jo, Spenceris Dinwiddie grįžta į Dallasą po pertraukos, po kiek čia, vieno sezono realiai, nu, 1,5 sezono pertraukos, Bruklino ir Lakerių. Quentinas Grimesas gautas už Timą Hardawayų, atrodo irgi kaip mainai, kurie atlikti kažkaip tavo
mainų partneriui sulūžus kažkokiai skaičiavimo mašinėliai, kad kodėl Timas Hardaway'us neva buvo daugiau vertas šituose mainuose. Nadži Maršalo atvykimas taip pat yra žingsnis, kuris gali turėti teigiamos įtakos komandos žaidimui rezultatam. Tikrai... Taip, panašus į Dereką, kaip čia pats, ne panašus, bet užims Dereką Jonesą jaunesnioje vietą. Derekas Jonesas jaunesnysis, man atrodo, nu, aš dabar bandau atsiplėšti nuo tų lubų ir grindų metaforų, bet kai jam krisdavo, tai neabejotinai geresnis krepšininkas, jisai gynyboje atrodo daugiau potencialo gali duoti, ypač padėdamas komandos aukšto ūgiams tada ir greitai gebantį sugrįžti prie žaidėjo, kuri paliko laisvą ir stiprioj ir silpnoj pusėj, bet Nadži Maršalas jisai toksai šiek tiek universalesnis. Šiek tiek su kamoliu pats 39 procentai tritaškių pernai. Taip, labai svarbus daugiau negu dalykas, du, ne tiek ir daug, bet vis viena tikrai žaidėjas galintis pataikyti, galintis pasigint, galintis atkovot kamolius. Irgi dar vienas iš tų tokių galbūt ne tiek ryškių, ne tiek skambių perėjimų kaip Klėjus Thompsonas, bet dar vienas atrodo pozityvus žingsnis. Jo. Ir dėl Grimesa, tai čia vėl nėra, kad Knicksai Grimesa ten įvertino. Taip, ten tiesiog buvo ta visa mainų karuselė, bet iš esmės Detroito Pistons galiausiai, tiksliau, jis iš Detroito Pistons Grimesas ir atėjo, nes taip. Buvo nukeliavęs į Detroitą dėl Bogdanovičiaus mainų, jeigu teisingai atsimenu. Ir nu, tiesiog dar vienas klausimus keliantis Detroito Pistons įėjimas. Be kito ko, vienas iš mūsų klausytojų, nežinau, ar matėjai papraito epizodo komentaruose, pasidalėjo jo krepšininkais, kurie taip pat kaip ir Harrisas nėra išprovokavę pražangos poliume per savo karjerą. Ir Jasonas Tatumas yra vienas iš tų žaidėjų. Aš netikrinau šitos informacijos, bet nu, maždaug ten buvo ta visa potekstė, kad čia Detroito Pistons ne taip ir blogai pasielgia, žinai, pasiimdami Tobiasą Harrisą, ten jiems visiems reikėjo kažkur tos pinigus padėti. Aš per daug visien nekeičia šitas faktas, mano nuomonės, kad Harrisas tiesiog visiškai netinka padėti sužydėti tiems žaidėjams Detroito Pistons gretose, bet jeigu tai yra tiesa... Na, vieną per karjerą dabar. Vieną per karjerą. Nes Teitumas yra išprogavęs. Tada kitas yra Kevinas Herteris, Deandre Aytonas, kas visiškai nestebina. Oi, visiškai nestebina. Ultimate Unhustle krepšininkas. JJJ, kas gal ir stebina, nors jis visą laiką tyko blokų ir nu, tiesiog tas žaidimo stilius, kad jis labiausiai eina šalia kontakto negu tiesiai į jį, tai šitas galbūt taip smarkiai ir nestebina. Ir tada du, kurie visiškai nestebina, tai Lamelo Bolas ir Michaelas Porteris jaunesnysis. Jo, dabar va kaip tik ir turiu Reddito atsidaręs prieš akis rašiuką, jog Brukas Lopezas nėra išprovokavęs puolime baudos nuo 2.16 gruodžio 28. Nes jis visada tiesiog šoka blokuoti metimų, ko gero. Jo. Rudy Goberas, aš manau, jeigu pasižiūrėtum, irgi pakankamai nedaug pražangų palime išprovokavęs. Nuspėjau tiesiog, bet... Vėl nežino, bet visko gali būti. Ir jo, Teitumo ta vienintelė išprovokuota pražanga palime buvo prieš Lensą Stevensoną 2.17, kur Stevensonas nusistūmė. Tai yra kaip ir tu ne tai, kad prigavai judesyje žaidėją, bet tiesiog, žodžiu, jis pažeidė taisyklės net nebūtinai dėl tavo darytos įtakos. Dallaso Mavericks... Apkalbėjom atvykusius, išvykę žaidėjai yra Josh'as Green'as, išsiųstas į Charlotte, Timas Hardaway'us, kaip sakėme, yra Detroit'e, Derekas Jones'as išvyko į Clippers ir Markifas Morris'as kol kas išvyko į niekur. Tavo skiriamas balas Dallas'o Mavericks tarp sezono ėjimams, Mykolai? Aš tarp 8 ir 9 galvoju, iš esmės gal net... Na, tai yra iki NBA finalo nuėjusi komanda. Aišku, neaišku, kaip čia bus tas jų ateinantis sezonas, bet jie ir naujokų šitą žodžiu, manau, kad jų naujokai yra pakankamai geri tam, kad tiesiog dar leistų labiau žydėti jų pagrindiniams krepšininkams. Dėl Klėjaus Thompsono, aišku, tai yra nu, pagrindinis papildymas. Labai sunku
nuspėt, jo rolė bus visiškai kitokia, negu reikėjo Golden State'e jo. Jis, iš esmės, sakau, bus turbūt net ketvirtas numeris šitoj komandai. Timas Hardaway. Realiai, tai tu esi atlik tą funkciją, kurią nesėkmingai bandė atlikinėti Timas Hardaway. Tai, iš esmės, man labai patinka ta jų komplektacija. Spenceris Dinvidi turbūt tiesiog frančizai pažįstamas žaidėjas, apie Nadžį Maršalą mes irgi šnekėjom, Quentinas Grimesas iš vis gali sužydėti ir tapti pagrindiniu iš visų šitų papildymų. Gal, nu, tiesiog, gali, nes jo bet, karjeros trajektorija yra iš vienintelis, kuris dar jaunas pakankamai yra. Tai, sakykim, 8,5. O tavo balas koks? Aš pasirašiau 9. Ir tuo pačiu pridėjau, kad tai nereiškia, kad jie pakartos tą pernykštę sėkmę, nepaisant to, kad tu išėjai į finalą, tu turėjai labai gerą atrodytų tarp sezonį, bet labai daug kintamųjų turi vėl tau susiklostyti palankiai, kad tu galėtum vėl žaisti NBA finale, vėl tapt vakarų konferencijos čempionu. Čia ne 2017. Ir tu ne Warriors. Jo. Tu kažkaip tas laikotarpis, tas tarpsnis, akistata tarp Cavaliers ir Warriors mus vis dar šiek tiek įvarė tokią traumą, kad tau atrodo, kas nuėjo iki finalo, kas ten iškovojo titulą, tai iš viso, jau automatiškai vos nėra favoritai žaisti kitų metų finale. Ir man atrodo, gal jau po šių metų jau taip po truputį aš jau pradedu išlipti iš to, nes Baksus aš vis dar kaip favoritus įvardijau vos nei iki šio sezono, žinai. Tai iš tiesų Dallasas papuolė aplinkybių dėka ir viskas. Bet tai yra gera komanda, nesupraskit neteisingai. Bet tiesiog komandos yra ant tiek lygios, daug komandų yra ant tiek lygių, kad aplinkybės keičia daug daugiau, negu keisdavo, kai buvo Warriors ar Cavaliers, kur tiesiog ten tu gali ir traumos ir visa kita, bet jie visien ras kaip perlipti tos 3 raundus ir atsidurti finale. Tai žinai, mes čia dalyjam pažymus, praeitą savaitę dalyjam, dabar dalyjam ir nu dėl to, kad yra grįžimo į mokyklą momentas ir aišku, koks grįžimas į mokyklą, universitetus, turbūt darželius gal ne, bet Kolegijas, jo, arba į darbus kai kuriem, kas vasarą ten buvo rimčiau išvažiavę, bet taip, pavyzdžiui, į mokyklas, universitetus, kolegijas, tie, kas grįžta į darbus, taip. Taip. Ir tiesiog, koks grįžimas be naujo kompiuterio. Ir iš tiesų, ypač, pavyzdžiui, studijų metu, tai aš nu niekad nepamiršiu, kai, tipo, buvau ten turėjau kompą, nu kokį turėjau, ir jis man paskaitų metu baisiai uždavo. Paskaitas ten būdavo, nu, 12 žmonių, 10, žinai. Čia kai Kinijoje buvo? Ne, kai Kinijoje buvo biški didesnis, ir nieks neleidavo kompui ten ištisi į paskaitas, ten reikdavo su tušinuku viską daryti. Tiksiau, net nežinau, ar nieks nesineždavo ten kažkodėl, bet Vilniui, tai nu, ten visiems konspektuojas kažką, žinai, ir kompas užė baisiai, tu ten per nuo sienos prailgintuvą, žinai, prasimetęs, kad tik tai neišsikrautų, nes jeigu jau dvigubą paskaita, tai jau be šansų, žinai, kad kompas išgyvens. Ir nu, tikrai būtų žiauriai smagu, jeigu tuo metu būčiau žinojęs, pavyzdžiui, apie Nova Star, apie tai, kad ten tiesiog labai lengvai gali nusipirkti tokį kompą, kokio tau reikia. Jeigu nežinai, kokio kompo tau reikia, tai tiesiog gali paklausti pas ten dirbančius žmonės ir čato pagalba, ir tiesiog mailų parašęs ir tau patars. Pavyzdžiui, tokį va MacBooką kaip mano, kuris dabar yra Nova Star kompiuterio išpardavimo, kuris vyksta visą rudenį metu. Man atrodo, kad pigiausias rinkoje šiuo metu ir iš tiesų žiauriai geras variantas, tarkim, žmonėm, kuriam reikia kompo su gera baterija, nes laiko tiesiog visą dieną, nesvarbu, ką tu su juo darai. Nu, tai plus minus, ta prasme. Ir dar kitas dalykas, kuris man, pavyzdžiui, žiauriai svarbus, tai jis yra be jokios ventiliacijos. Tai ten gal, jeigu tu ten žiauriai daug montuoji, nu nėra labai gerai, bet pavyzdžiui, jeigu tau reikia įrašinėti garsą, kokį nors ten podcastą, kokį nors užkadrinį reikalą ar panašiai, ir kad tau nereiktų laukti, kol kompas nustos ūžti, kaip pavyzdžiui, man tas gali patvirtinti seniau, aš įsijungdavau kompą, čia atsinešęs ir reikdavo biškį dar nukelt podcast įrašinėjimo pradžią, kol mano kompas nustos ūžti. Tai vat, pavyzdžiui, dabar šitą daryti nereikia ir, nu, kad ir kokie jūsų poreikiai būtų, iš tiesų
siūlau nueiti, nu nesiūlau, tiesiog nueikite Nova Star, pasižiūrėkit, yra riboto laiko pasiūlymas, galite ten užsifiltruot kaip norit, kas norit Apple, kas norit ten žindausinių gaminimams kompiuterių ir taip toliau, tai yra viskas žiauriai paprasta ir, nu, sakau, labiausiai man patinkantis Nova Star feature yra tiesiog pigiausia rinkoj. Tau nereikia vargintis, jie už tave tą padaro, jie tau pasako, už šitą pasiūlymą, nu, nieko nėra pigiau. Ir tiesiog varai, nori naujus Windows'ai jau irgi pabiškai leidžia kompus, kur su ne, tokiais procesoriais, kad nu, neišsikrauna čia ir dabar jie, aišku, labai brangus, bet Nova Star yra visiems pigiausia šiuo metu. Tai labai gera parduotuvė, visi aksesuarai. Nemokamas pristatymas. Nu, jeigu kompą virš 100 eurų pirksit, o nu, dėja, bet visi kompai yra virš 100 eurų, tai žiauriai tikrai smagu, kad turim tokį partnerį, kuris turi tokius pasiūlymus ir nereikia, nu kaip čia pasakyti, nereikia galvoti, kad nu jo, čia žinai, kompai 200 eurų brangesni negu visur kitur, bet gal tiesiog visien pirkit ten, nes labai faina ir taip toliau, o čia tiesiog yra... Nu, jau, geriausiai pasiūlymai ir plius, jeigu tu perki, nu vat, kad ir gaiminimui, kaip jaunimas sako, kompą, tu išsirinkai žaidimą, tu ieškai vat, kompą, kuris patrauktų ir išsirinki tokį, kur nu va šitas turėtų ir nusipirki ir žiūri, kad neveža, lagina tas žaidimas. Per 100 dienų nemokamai gali gražinti pasikeisti tad dar viena funkcija, kuri tikrai gali būti pravarti, bent jau nu, žinok, Rokė, ne tik tokiamis aplinkybėmis. Prekes per 100 dienų gražinti, jeigu jos yra nenaudotos. Ta prasme, čia labiau jeigu... Palauk, nu, jo, tai, o tai kodėl mum rašo 100 dienų pinigų grąžinimo garantiją? Dėl to, kad jeigu, pavyzdžiui, aš žinau, kad tu nori kompo, aš tau jį dabar žinau, kad, vat, pavyzdžiui, kalėdoms aš tau jį galėčiau padovanoti, ne? Mhm. Ir aš nežinau, ar tau, nu, vat, jisai patiks, tai aš galiu dabar su tą nuolaidą nupirkti tą kompą ir... O tai kaip aš žinosiu, ar jis man patiks, ne, ar nepatiks, nu, tai, jeigu aš jo neišsipakuosiu? Nu, tu gal ir nežinosi, bet pavyzdžiui, ten, sakykim, paugliui, kokiam paugliui, broliui ar panašiai, kuris labai gerai žino, ko jam reikia, bet jis tau, nu, visiems, tai vis sako, aš noriu, žinai, kompo gaudavo, nu, tu dabar pasinaudoji gerom nuolaidom, nu, per kitą kompą ir nežinau, ar per po eglutę jis gauna du kompus, arba jis iki to laiko pats nusiperka kompą ir panašiai. Taip, tikrai nebūna. Nu, su paugliais ne, bet tu su tavim galėtų būti, pavyzdžiui. Su manim galėtų, jo. Ir tu nu, tada gerai, tiesiog gali gražinti. Išgelbėjai mano bandymą įsitraukti į šitą integraciją, tai ačiū tau. Jo, nu, elektronikos prekės jau čia turi pats išsiaiškinti. Aišku, jeigu tai yra brokuota prekė ar panašiai, tai irgi su Nova Star kiekio sutarkim nu, pirkęs prekių, kurios netitiko dėl kažkokių tai priežasčių savo aprašo, nu, ten, ta prasme, gamintojo tiesiog brokas, tai irgi gražinama yra be jokių problemų, jeigu prekė yra brokuota. Bet jeigu ten kompas, žinai, aktyvuotas, ten, nu, koks nors, pavyzdžiui, Apple ar panašiai, tai jo, gražint nepavyktų, bet tikrai, sakau, yra ten labai geras personalas dirba, kad tu nusipirktum kompą, kuris nu, išsiaiškintum poreikius ir jisai paveštų tuos žaidimus tau. Nereikia durti aklai pirštų, nu, vat, ypač jeigu perki kažkam. Arba pats tiesiog, nu, gerai, 2K25 dabar išeina naujas, ant next gen varikliuko ir aš vat, nesu įsitikinęs, ar mano čia šitas išsirinktas kompas paveš ar panašiai. Yra labai gerai dirbantis konsultantai, kuriems su tuo padės. Tai žinokit, kad prekių kiekis tiesiog yra ribotas ir šitų pasiūlymų. Visko daug labai niekada nebūna, bet nors ir trunka visą mėnesį, užeikit į Nova Star LT dabar, pasižiūrėkit ir išsirinkit savo kompą. O dar ir kamulį sukt moka? Nu, čia kiekviena parduotuvė save gerbinti turėtų taip mokėti, bet kol kas tik Nova Star. Ir viena iš tų lygių komandų yra dar visai neseniai atrodo. NBA čempionai tapę Denverio Nuggets, išvykę, atvykę, pasilikę. Aš tokį turiu sąrašiuką prie kiekvienos komandos, tai išvykę. Iš Denverio Nuggets yra Kentavious Caldwell-Pope'as, kuris kaip laisvasis agentas pasirašė sutartį su Orlando Magic. Justinas Holiday išvyko kol kas į niekur. Reggie Jacksonas buvo išmainytas į Charlotte, atleistas ir pasirašė kontraktą su Philadelphia 76ers. Į Denverį atvyko kaip laisvas agentas iš Golden State Warriors Dario Šaričius ir kaip laisvasis agentas iš Clippers pakeliui per Jutą, kurioje jisai taip ir neapsilankė, bet oficialiai tenai neva yra buvęs. Du antrą kartą jau beje. O, fantastika. Russellas Westbrookas taip pat
yra tas antrasis atvykėlis, na, pasilikę žaidėjai yra du, tai žinoma, svarbiausias slovėnas savo naujokų biržoje Vlatko Čančaras ir buvęs All-NBA First Team vidurio polėjas DeAndre Jordanas. Man tai čia yra vienas liūdniausių tarp sezonių. Iš tiesų, komanda prarado dar vieną integralų žaidėją, kuris jiem padėjo iškovoti čempionų žiedus realiai prieš dvejus metus. Ir niekuo jo nepakeitė. Nu, Russell'u Westbrook'u. Nu, matai, šiaip jau galima taip suvokti. Iš viso to, kas yra kalbama, iš viso to, kas yra, taip sakant, ištransliuojama, jog numatyta yra, kad Christianas Braunas turėtų užimti Caldwell Pope'o vaidmenį, o Julianas Trotteris turėtų užimti Christiano Brauno vaidmenį. Ir, žodžiu, tas, sakykime, lūkesčių svoris tikrai yra didelis, kalbant apie šituos du vis dar jaunus žaidėjus, Braunui, kad nesumeločiau, 23, Julianui Strotteriui 22, bet ir apskritai, kalbant apie visą sudėties išsidėstymą, pasiskirstymą, yra pats faktas, kad Denverio Nuggets gynėjai ateinančiam sezonui yra Jamalas Murray, Russellas Westbrookas, Jaylenas Pickettas, Christianas Braunas ir Julianas Trotteris. Ir tai yra faktiškai viskas. Nu, tu gali galbūt Peytoną Watsoną gali statyti ant tų vadinamų krašto žaidėjų wings sparnų, kad jis gali ir atakuojančių pažaisti. Bet jau ir pats Braunas su kamuoliu. Nu, aš praeitą sezoną dabar taip labiau jį vis tiek atsimenu iš NBA finalų, negu iš praėjusio sezono, tiesiog va taip dabar kalbėdamas. Bet nu, tai nėra žmogus, kuris gali lygintis su KCP, nu bent jau kol kas, aš nežinau, gal jis tą šuolį padarys, bet visienų Jokičius dabar... Nu, iš jo tikimasi, žinoma. Jokičius yra savo karjeros žydėjime, Jamalas Marijus, nu, kažkaip stringa dabar pastaruoju metu. Ir atrodo, tu visien turėtum daryti maksimum, nu, pasižiūrim, ką daro kitos komandos, kurios turi Jokičiaus kalibro krepšininkus, tai daro viską, kad tik išspaust būtent, kad tos aplinkybės, nu, suteikti šansą aplinkybėms suteikti jiems šansą laimėti žiedus, o tu dabar tiesiog varai taip, kad nu, maždaug gal visi kiti išsitraumuos ir mes juos apžaisim. Nes dabar jie parodė, kad tikrai neturėjo pakankamai sulčių, labai geras išsivertimas, ane? Labai jo. Kad prieš sveikas komandas vakarų konferencijos dominuotų ir jie atidavė vos ne trečią geriausią savo žaidėją. Nu, matai, tas atidavė, tai yra plus visos naujosios taisyklės. Antrosios prijuostės ir taip toliau, ir taip toliau, ir panašiai. Denveris visgi tikrai nėra didelės rinkos klubas. Ir ne tik dėl to, ar tai didelė rinka, ar tai maža rinka, bet būtent dėl tų visų apribojimų, kurie komandai būtų taikomi, jeigu tu būtum bandęs išlaikyti Caldwell Pope'ą, viršijęs tas ribas ir tada visiškai supančioja savo rankas ateinantiems sezonom. Bet žinai, tu turi tuo pačiu, pavyzdžiui, Bostonas Celtics, kurie, okei, metais vėliau, bet laimėjo žiedus ir supančiojo savo tas rankas, nes nėra taip, kad dabar tu atsipalaidavai nuo KCP ir tavo rankos yra laisvos, nu, susipančiot kažkokiais kitais kontraktais. Ne, tu viskas, tiesiog jo tą kontrakto vietą praradai, tu jo užpildyti gali, nu, tik tai potencialiai, vat, jaunais krepšininkais, kurie sužydės ten Miami Heat stiliumi, kuriuos tu teoriškai būtum galėjęs ugdyti ir su juo rotacijoje. Tai tiesiog aš suprantu tavo šitą argumentaciją ir tai yra pakankamai logiški argumentai, bet tai tiesiog na, niekaip man neprideda balo tarp sezonio vertime, nes nu, aš tiesiog nematau, už ką jos pagirt. Jo, ir sakau, nu vat, perskaičiau tuos penkis, čia žinoma yra iš to numatyto pagrindinio penkioliktuko, tie penki gynėjai, yra visokių žaidėjų su dvipusiais kontraktais, kurie galbūt gaus savo žaidimo minučių, galbūt išlys, atsiskleis ir įsipaišys į šitą visą pokalbį, bet likusias tris pozicijas dengia Michaelas Porteris, Peytonas Watsonas, Aaronas Gordonas, Vlatko Čančaras, Zikas, Nadži Hunteris, Tysonas, Nikola Jokičius, Darijo Šaričius, DeAndre Jordanas ir traumuotas ir visą sezoną praleisiantis Daronas Holmesas. 10 žaidėjų yra nuo lengvo krašto iki vidurio polėjo ir 5 žaidėjai tai yra nuo įžaidėjo iki atakuojančio gynėjo. Kai tu turi Jamalą Murray, kurio traumos, nu sakykim, jis kaip ir žaidžia, bet akivaizdžiai žaidžia nepilnu pajėgumu dėl sveikatos problemų.
labai labai viskas yra, sakykime, atrodo labai labai trapu, būtent kalbant apie gynėjų grandį, ir matysim, žinoma, kaip visa tai atrodys, na čia yra tas sakinys, kurį galima kartoti apie kiekvieną komandą, kiekviename sporte, bet Denverio Nuggets tarp sezonis, kuris tikrai kelia daugiau klausimų negu vilčių. Gal reikia per Russell Westbrooką dar pašnekėti? Aš galvoju, kiek čia gali, kiek realistiška, kad tai yra tiesiog transferas skirtas nuraminti biški medijai ir nuraminti aistruoliams. Nu, tiesiog žinoma pavardė tokia, kurią lengva gauti, nes iš Westbrooko pusės, tai jis atėjo į komandą, kurioje jis turbūt daugiausia šansų turi užsidirbti naują kontraktą. Nes tiesiog, jeigu tu esi nepataikantis žaidėjas, žaisti su Nikola, kurio teoriškai dar likusi stiprybė yra verštis po krepšių ten veik dalykus, tai žaisti su Nikola Jokičium yra visai nieko. Nes nu, jau Westbrookas yra praėjęs tą karjeros fazę, kuris silpnoj komandai galėtų būti pagrindinis kamuolio valdytojas. Jau viskas, jau jis ir Westbrookui to nebėtinka. Westbrookui lapkritį sueina 36. Tai jau vien ir kalbant suprast apie kitą kontraktą, tai jau čia yra pasirašytas minimumas dviem sezonam. Jau manau, kad finansiniai sumetimai jau čia net nėra pagrindinė varomoji jėga. Jam turbūt visi, na, labiau norisi dar kažkiek susigražinti tą reputaciją, atsikratyti to atpirkimo ožio statuso, kad visur kur tu nueini, tai vat, viskas būtų gerai, jeigu ne tu. Vat, kaip buvo Lakeriuose, kaip iš dalies buvo ir Clippers, daug mažesnių. Clippersuose daug visko buvo blogai, tai jis to šiek tiek išrengė. Jo, bet, nu sakau, daug mažesnių lygmenių, bet vis viena tokių diskusijų ir minčių tikrai buvo. 36, jo. Mano metų bičis. Tave trauk 9. Šitą buvo ir 9. Kad tave trauk 3 ženkliai. Šitą, jo, nu, vat, gal už tos pusės, tai Westbrookui irgi. Na, įsivaizduokim, kad Nuggets laimi žiedus su juo, kaip ten kokiu 6 žaidėjų, ar ne. Tai tokia visai, nu, gera būtų dokumentikos. Redemption arc. Jo, ir pakankamai, nu, pakeistų visą perspektyvą jo kaip krepšininko, bet... Nes NBA čempionu jis taip niekada ir netapęs savo karjerai. Taip niekada ir netapęs, ir labai nedaug komandų, kurios turi šansų laimėti žiedus, norėtų turėti savo rotacijai. Nuggets tiesiog rotacija yra tokia siaura, kad Westbrookas atrodo kaip svarbi jos dalis. Žiūrėsim, kokia bus situacija. Ta prasme, labai džiaugčiausi, jeigu jis taptų geriausio 6 žaidėjo kandidatu. Pernai jisai šiuose rinkimuose užėmė 7 vietą. Garbinga 7 vietą 6 žaidėjo rinkimuose. Tai nustepčiau, jeigu tai būtų. Pasidalino beje tą vietą su TJ McConnellu, kuris gavo kaip tik po mūsų tinklalaidas naują kontraktą, sveikinimą. Jau prieš tai, man atrodo, gavo. O gal ir po to, bijau sumeluoti. Bet aš taip pat, žinok, nenustepčiau, jeigu ateis play-offai ir Russellas Westbrookas būtų, nu, tiesiog, kad jau jeigu Nuggetsai gaudinėja ten kokie 1-3 ten prieš kokius Timberwolvesus ar kažką, ir tada fanai reišytų, nu, tai gal jau dabar galima suteikti šansų Westbrookui, ir tada ten kitas atsakymas būtų, nugi mes jau matėm daugybę kartų, kad su juo neįmanoma žaisti krepšinio. Nu, ta prasme, visokių yra galimybių. Gal ne DeAndre Jordano kalibro pasirašymas, bet šiek tiek. Kas ir yra, kad vat, būtent kiek jis turės duot komandai, nori ar nenori, tai nėra vat jo DeAndre Jordanas, kuris jeigu ką kažkada galbūt išeis į aikštį, jis turės žaisti ir turės žaisti pakankamai daug ir nuo jo tikrai priklausys daug. Gal naujokai pavarys, nežinau, bet gal Šaričius atsiskleis, šiaip pat apie jį dar nepakalbėjom, jisai toks irgi teoriškai ir pakeisti Jokičių, ir kartais su Jokičium galintis žaisti krepšininkas. Gal visai toksai neblogas pasirašymas, kuris gali net tapti gal šiek tiek svarbesnis negu Westbrookas, nežinau. Žiūrėsim, kaip svarbesnis, bus. Svarbesnis, sakau, jau vien žvelgiant į rotacijos proporcijas, į tai, kiek yra žmonių žaidžiančių toj pozicijoje, nemanau, kad jo vaidmo bus svarbesnis. Bet aš 3 duodu. 3 duodė, aš 5. Buvau nusprendęs, kad 5 yra tas balas. Yra suprantamų priežasčių, kodėl tie sprendimai buvo priimti, ir nors tie sprendimai ir nėra simpatiški, bet, nu, taip sakant, gyventi reikia. Ir aš tik tai pasakysiu, kad aš neduodu
balo Nuggetsam kaip komandai, kaip organizacijai. Ir kokie jie turin... bus, kiek taip, jie šansų taip, turės. Taip, nes jie tikrai yra ten geresni, žinai, negu kokie Pistonsai. Ne, dar ten Pistonsam du daviau, bet, nu, supranti, ką noriu pasakyti. Bet tiesiog, nu, niekas, ką jie padarė šį tarpsezonį, aš nemanau, kad juos priartina susigražinti tai, kuri, sugrįžti ten, kur jie buvo. Golden State Warriors, išvykę, atvykę, pasilikę. Išvykę, Klay Thompsonas išmainytas į Dallasą, Usmanas Garuba išvyko į laisvųjų agentų zoną ir pasirašė kontraktą su Madrido Realu. Krisas Polas buvo atleistas ir galiausiai rado kelią į San Antonijų, Darijo Šaričius kaip laisvasis agentas išvyko į Denverį. Atvykę. Kailas Andersonas pasirašytas išmainytas iš Minnesotos, Buddy Hildas pasirašytas išmainytas iš Filadelfijos ir D'Antoni Meltonas tiesiog kaip laisvasis agentas iš tų pačių Sixerių atsidūrė tuose pačiuose Warriors'uose ir pasilikė. Stephas Curry prasitėse kontraktą vienam sezonui, nors žinoma jis dar ir nebuvo arti to, kad baigtųsi. Jei dabar gaus labai daug pinigų, kai bus labai solidaus amžiaus Stephas Curry, nu tiesiog Kobe Bryant'o tipo pasiūlymai. Atrodo akivaizdu, kad jau tas variantas, kad Curry galbūt paskutiniais karjeros metais išeis į kitą komandą, ten kažko dar bandyt laimėt, kaip mažiau uždirbantis krepšininkas tampa arti neįmanoma. Tai gal visgi grįš į Šarlotę. Jo, ne. Manau, kad jisai užbaigs karjerą kaip geriausias visų laikų Warrioris. Nu, jis ir dabar užbaigęs tą karjerą tokiu būtų, bet tiesiog tas lojalumas irgi bus labai, labai įvertintas. Kobe, Dirkas, Curry. Gražus. Ir toks atrodo logiškai besipildantis sąrašas, kur nu, tikrai, jau būtų netgi savotiškai apmaudu iš tos pusės, jeigu, vat, žinai, ten, nu, paskutinį sezoną su Lebronu pamėginsim šiaip pažaisti, nes niekad nežaidėm kartu išskyrus olimpinės. Ne. Permaišė tiesiog šiek tiek tuos rotacinius gabaliukus, labai iš esmės daug ko nekeisdami. Aišku, tas pirmas yra sentimentinis reikalas, kad buvo priimtas sprendimas atsisveikinti su Klėjumi Thompsonu. Aš jį vertinu pozityviai, nu, iš loginės pusės, kad jeigu tu gali kažką pakeisti šitoj trajektorijai, tai reikėjo pradėti nuo Klėjaus Thompsono, bet iš esmės Thompsoną ir Paulą pakeitė Kailas Andersonas ir Buddy Hildas ir D'Antoni Meltonas. Jo. Taip, jeigu iš taip tos rotacinės pusės žiūrėt, nu, gal ir yra šansų, kad jie susiklikins tarpusavyje labiau tos energijos, šiek tiek daugiau visien jaunatvės daugiau įnešė. Aš jau reiškia, nu, nėra. Nu, žinai, jo, labai jauni žaidėjai. Kailas Andersonas, pavyzdžiui. Nu, bet tiesiog ir dar apie energiją kalbant. Ne, bet tai yra visiena aukšto intelekto žaidėjas tuo atžvilgiu. Atrodo, kad jis turėtų tikrai įsipaišyti Golden State. D'Antoni Meltonas irgi yra krepšininkas, kuris tikrai gali būti labai pozityvus. Aišku, ką jisai duoda komandai, gerai besiginantis, aktyvus, kibus krepšininkas. Buddy Hildas ateina būtent į Klėjaus Thompsono tą metimo iš pagavimo poziciją, iš esmės tą funkciją bandyt atlikt. Sakytum, Klėjaus Thompsono gynybos jis neatstos, bet Thompsono gynyba pastaraisiais metais po visų traumų irgi tikrai nebuvo tokia, kokia buvo iki jų. Aš pasirašiau. Kailas Andersonas atstos Klėjaus Thompsono gynybą. Gynybą. Gynyba. Aš pasirašiau septynetą prie jo. Golden State Warriors. Atrodo, kad tarsi, nu vat, tie trys žaidėjai atvykstantys, aš juos visus įsivaizduoju, būtent tinkančius prie Warriors žaidimo filosofijos. Tas pats Buddy Hildas, jeigu kažkurioje kitoje komandoje sakytum, kad tai yra tas metikas besąžinės, kuris kartais pamiršta, kad galima, nu, ne tik mest, galima ir perdavimą atiduot. Čia tiks, čia tu tą ir daryk, mesk po savo 10-3 per rungtynes ir jeigu sumesi 40%, tai bus viskas, ko iš tavęs šitą komandą prašys. Jo, čia būtų labai neblogai. Bandymas, šiek tiek gal primena man šitą vasarą paskutiniuosius ten Cleveland'o metus, Lebrono metus Cleveland'e, kur Channingas Fry, Richardas Jeffersonas permaišai, žinai, ten kortas ir, nu, dabar jau rejuvenated sudėtis, su dabar korveriu, motivuotas su Lebronas ten ir taip toliau. Tai ar pasiteisins ar ne, kitas klausimas yra, bet kažką daryti reikėjo, man atrodo, viskas taip galimybių ribose, aišku, ten buvo kalbų, galbūt pavyks Polo Džordžo iš kepurės išsitraukti ir panašiai, net čia būtų jau iškart devynetas, iškart dešimtukas turbūt, nieko neįmanoma nepadarė, viskas pagal logiką septyni, važiuojam toliau.
Važiuojam toliau. Houston Rockets yra komanda, kuri iš tikrųjų padarė, taip galiausiai žiūrint labai labai nedaug. Išvyko Reggie Bullockas kaip laisvasis agentas, Bobanas Marjanovičius kaip laisvasis agentas siejamas su Hollywoodu. Atvyko Reedas Shepardas kaip trečias New York'o biržos šaukimas ir AJ Griffinas išsimainytas iš Atlantos. Pasiliko Aaronas Holiday, prasitėse kontraktą. Tai yra reikšmingiausios pavardės, taip sakant, garsiausios, žinomiausios pavardės visame Houstono tarp sezonio darbų sąraše. Nu, Reedas Shepardas yra ten visiškai vienas karaliauja pagal svarbą, tada yra daug, daug, daug nieko, tada yra tas jų sprendimas atsileisti, nu, sugražinti Netsam jų šaukimus, atgal perimant Sansų, man atrodo, šaukimus jie, jie gavo. Nes jie tikisi taikytis į Keviną Durantą. Buvo tas, aš tik girdėjau, kad į Deviną Bukerį kaip tik kažkada bandyti išsimainyti. Būtų dar įdomiau. Kai jau Sansam yra visiška kazė, žodžiu, tada tiesiog jau ateit, žiūrėkit, mes turim jūsų šaukimus, mes turim taip pat jauną potencialą daug turinčią komandą, jūs turi Deviną Bukerį, su kuriuo jūs nieko nenuveiksit. Duokit jį mums. Nu, iš esmės, tokius gandus aš girdėjau tuo metu, dabar jau aišku niekas apie tai nešneka, nes akivaizdu, kad čia yra labiau ateities klausimas. Jau. Reedą Shepardą mes aptarinėjom, atrodo labai geras žaidėjas, kuris turėtų visiškai nekonfliktuoti su jau esančiu jaunimu. Aišku, tas jaunimas galbūt nėra toks geras, kad čia reikėtų būtinai pagal tai šaukti žaidėjus. Bet kiti neatrodo kažkam geresni. Turbūt tai atrodo kaip vienas iš potencialiausių kandidatų laimėti metų naujoko titulą kol kas. Jo. Ir nu, klausimas dėl vaidmens, kurį jisai turės komandoje. Nes tų jaunų žaidėjų, tų, sakykime, kamulio norinčių žaidėjų, savo statusą norinčių susikurti žaidėjų tikrai yra daug. Houstonas tarsi pratesė dar tą didžiojo sprendimo priėmimo laikotarpį, turbūt taip net neišeina, tiesiog nukėlė tą didįjį sprendimą dar bent jau pusės sezonų ar visam sezonui. Jie turi ateities šaukimų tikrai daug, jie turi jaunų žaidėjų tikrai daug, jam galiausiai reikės kažkokiu tai būdu priiminėti tuos sprendimus arba keliauti Oklahomos pramintais takais ir tiesiog augintis šitą sudėtį ir tuos visus pokyčius atlikinėti tik tai labiau paraštėse. Tai mes turim Reedą Shepardą, Jaylena Greeną, Aimeną Thompsoną, Jabari Smithą jaunesnįjį, Kemą Whitmore'ą, kuris labai džiaugiuosi, kad įsitraukė. Šengiūnas, man atrodo, jau yra nebe su naujoko kontraktu, nu, bet irgi dar... Dar su naujoko? Man atrodo, kad dar su žinojoko, taip pat aš to pasakysiu tiksliai. Nu taip, paskutiniai jo naujoko sezono metai 5,4 milijonų. Nu tai va tokie krepšininkai, tai čia jau yra skaityk startinis penketas, dar aišku turim veteranus Van Vlytą, Bruksą ten ir kitus, bet jie, nu, jie netrukdo, žinai. Tai dar viena birža, jau turėsim 7-8. Nu, žinai, žaidėjus su naujoko kontraktais... Nu, kaip ir, bet matai, jiem reikės juos prasitesinėti. Jiem reikės, sakykim, tai, klausimas, ar tai nėra būtent dabar tas tarpas, kai tau reikia priimti tuos sprendimus? Jo, aš sutinku, nes dabar tu ir gali ir daug gerai dar juos prastumti, tai čia yra labai... iš tiesų ne apie pergalės turbūt bus šitie metai, bet tarp... asmeninių resursų įsivertinimą, tai, ką darė Oklahoma, kad nu, mes atsisveikinam su gydė, mes toliau važiuojam, aišku, palengvina tos visus įsivertinimus daryti, kai tu turi SGA savo komandai. Kitais metais... kažkam jo tapti. Jo, kitais metais 127 numatyti milijonai biudžete kol kas, iš jų 45 potencialiai atiteks Fredui Van Vlytui. Jeigu klubas pasinaudos teisę pratesti šitą kontraktą, tai yra team option, taip, tikrai team option, ir tuo pačiu Jaylenas Greenas ir Alperenas Šengiūnas jau, jeigu bus pratesti kontraktai su jais, jau įsigalios nuo 25-6 sezono didelės sumos, kurios jau viršys Houstoną, na, pakels Houstoną į gerokai virš algų kepurės ribos galbūt ir uždės jiem ir pirmą ir antrą prijuostę. Tai aš pasirašiau, nu, vat labai galvoju, tarp 7 ir 8. Reedas Shepardas atrodo puikus šaukimas, bet tuo pačiu atrodo, vat, ar tai nebuvo tie metai, ar tai nebuvo ta vasara, kai tau jau reikėjo priminėti tuos sprendimus.
irgi nesinori kartuot vis tos pačios klišės, bet žinai, pamatysim, kaip bus. Galbūt jie šio sezono metu dar galės tuos sprendimus priimti, tiksliau jie tikrai galės juos priimti ir galbūt juos priims būtent tada. Aš tai galvoju, kad gal labiau aštuoni, nes aš tiesiog nemačiau, kad būtų daug kažkokio tokio judėjimo. Nu, jie teoriškai galėjo, pavyzdžiui, bandyti Mikelą Bridgesą pasiimti. Jie ir bandė, man rodas, jie ir bandė. Bandė, ne? Ja, tai Bruklino šaukimai būtent ir buvo toje diskusijoje. Bet ta prasme, nu, kaina, kurią New York'as sumokėjo, tai būčiau žiauriai nustebęs, jeigu Houston'as būtų tiesiog tiek atidavęs. Kita vertus, jiems tie šaukimai yra dar mažiau vertini, žinai, negu daugumai kitų komandų. Tai aš gal labiau link aštuoneto linkstu, bet čia grinai dėl to, kad Shepard'as labai patinka. Labai patinka ypač kontraste su kitais pašauktais žaidėjais. Toksai, žinai, atrodo iškart savo vietą turės, nereikės ten, nu, žinai, tu matai Aleksanderį Sarą, kuris ten mėto metimus, kur atrodo visiškai ne jam ir bando įrodyti, kad jis kažkas yra, kuom tu visiškai nematai, kad jis gali būti. Ir tada tu matai Rydą Shepardą, kuris tiesiog žino, ką veikti su kamaliu. Ir nu, čia, aišku, labai žema kartelė, bet man tikrai kol kas atrodo, kad jie geriausia žaidėja po Buzelio, be abejonės, šiuo metu. Būtent po Buzelio. Mhm. Būtų Buzelio pasiėmę, būtų 10, bet šitą mes jau Bulėm atidavėm ir tą kreditą. Bulėm 10 mes tikrai nedavėm, bet jo. Žinai, kam tikrai dar 10 neduosim. Oi, tikrai žinau, ką mes tikrai 10 neduosim. Tai... Los Angeles Clippers atsidaro naują areną, atsidaro įspūdingą naują savo fantastišką visiškai state of the art neįtikėdam, matei tą didelį ekraną, kaip jisai atrodo. Aš šiaip iš tiesų žiauriai laukiu, tikrai žiūrėsiu tas, ir tikrai bus tos rungtynės, kur jungsios nuo ne nuo rungtynių pradžios, o nuo transliacijos pradžios, nes ten bus, nu, neįtikėtina. Prasme, tas ekranas yra, aš nežinau, ten, nu, futbolo stadiono dydžio turbūt, ir dar toks 3D užsisukantis, ir ten visos projekcijos nu, juosta, yra... visa aplinkui... Aikti, ten kosmosas, ten tiesiog va pažiūrėti ir smalsumo, kaip ta arena atrodys, tikrai reikės, bet, nu, žinai, mes nevertinsim jų dėl jų arenos ekrano, kaip bebūtų. Nu, teoriškai gali kaip ir vertinti tai, kad pavyzdžiui, gerai, nu, komanda, plus, bet... plus vienas dėl arenos ekrano, sutariam. Gerai, tai tada gerai. Du. Išvykę. Polas Džordžas, kaip laisvas agentas, išvyksta į Filadelfiją, Kliperiai negauna jokios kompensacijos. BJ Bostonas išvyko kaip laisvas agentas į San Antonijų. Jis nėra krepšininkas, apie kurį verta kalbėti, bet man tiesiog labai patinka tarti jo vardą ir pavardę. BJ Boston, vienas iš topinių vardų NBA lygoj. BJ Bostonas jaunesnysis, jeigu tu esi LRT žurnalistas. BJ'us tada gal, ne? Ne, man atrodo BJ. Gali būti. Jo, nes nu, tipo, taip tarėsi. DJs get BJ's. BJ'us labai būtų linksmu. Musa Diabate, laisvas agentas į Charlotte. Dabar labai reikia, jo. Ką? Galim Musa Diabate, taip. Ne, gerai. Žiūrėjom toliau. Masonas Plumley, laisvas agentas į Phoenix'ą, Danielis Taisas, laisvas agentas į Naująjį Orleaną, Russell Westbrook'as, kaip kalbėjom, atsidūrė Denver'yje pakeliui su sustojimu Jutoje. Atvyko Mohamedas Bamba kaip laisvas agentas iš San Antonijaus, Nikas Batumas kaip laisvas agentas iš Filadelfijos, tad faktiškai beveik galima sakyti, kad išmainė Polo Džordžą į Niką Batumą, Krisas Danas pasirašyk ir išmainyk iš Jutos, Derikas Džonsas laisvas agentas iš Dalaso ir Kevinas Porteris jaunėlis kaip laisvasis agentas iš Europos ir pasiliko kontraktus prasitėse Džeimsas Hardenas, Kajus Džonsas ir Ivica Zubacas. Tokie pagrindiniai darbai ir nedarbai Los Andželo šioje pusėje buvo įvykdyti šią vasarą. Tai reikia turbūt pradėti nuo to, dėl ko Polas Džordžas išėjo. Tai na, pakankamai vieša paslaptis, tiksliau visiškai nepaslaptis, nes ir pats Džordžas apie tai kalbėjo, kad jie jam nesutiko duoti tokio kontrakto, kokį davė Kawaiui. Paskui jis tad gerai, jeigu jūs neduodat man to, duokit man no trade'ą. Nu, čia gal ir gerai, kad jie nesutiko, bet... Iš esmės buvo tiesiog kažkokių, tikrai šita frančizė nėra apie pinigų taupimą, niekada nebuvo ir niekada nebus, buvo kažkokių labiau... Buvo, niekada nebuvo, negalim sakyti apie Clippers, bet prie Ballmerio, taip, be abejo. Ir tiesiog kažkokių principų reikalas ir tada tu šiek tiek sutaupai neduodamas Džordžui ir tada tu Hardeną pasirašai 2 metam 70 milijonų kontraktą,
Nu, tipo. Save face, taip sakant. Nu, bet vat, būtent, kad ne. Nu, tau reikia, kad kažkas tai žaistų toj naujoje. Kad kažką galėtum rodyti tą milžinišką ekrane. Jo, nu, nes ne, jeigu Kawhi, žinai, ten gauna kokią traumą, nežaidžia kažkiek tai laiko, tai ką tu... Kas bus tavo vat, tas pagrindinis veidas ekrane? Ivica Zubacas? Save face ir tu pasiėmi Keviną Porterį, žinai, nu, kuris visiškai reputacinė žala komandai yra. Aišku, teoriškai tai turbūt daugiausia... vaisių galintis duoti pasirašymas kontrakto. Žinai, nu, daugiausiai vaisių galintis duoti medis. Derekas Džonsas, nu, bet irgi aš visiškai nematau tos komandos žaidžiančios. Gerai, gal ne dvejetas, gal trys. Bet man tai vis dėlto šitą jų vasarą yra, na, sakykim, taip nepateisinama. Tai, kad tu nesugebėjai susidėlioti savo prioritetų taip, kad gautum kažką už Paulą Džordžą, ir tiesiog parodo, nu, labai prastą planavimą, nes tai beveik niekada nebūna. Nu, dėl ko Sixers fanai buvo visiškoje depresijoje, prasidedančiai vasarai, dėl ta visa istorija, apie kurią tu šnekėjai, kad, nu, vat, cash considerations ir salary cap žais pas mus starto penkite, nes tiesiog taip vyksta, ta prasme, tu ne... nebetiduoda komandos, nebepaleidžia komandos žvaigždžių, kad bent jau kažkokio pirmo rato šaukimo negauti. Visi. Durantas lygiai taip pat išėjo tiek iš Warriors'ų, tiek iš Brooklyn'o, nežinau, nu, vat... Krisas Danas, galų kitą sign and fucking trade. Ne, nu, šiaip, Paulas Džordžas, Kawhi Leonardas irgi, ir, tiesa, Leonardas atvyko kaip laisvasis agentas į Clipperius, bet Džordžas irgi buvo gautas sign and trade. Ar tiesiog netgi trade, atsiprašau, tiesiog trade. Tiesiog trade. Bet jo, ta prasme... Ne, sign and trade. Sign and trade? Jo, o gal tiesiog trade. Man rodos, kad tiesiog, nes jis ir tai turėjo galiojantį kontraktą. Jo, okay. Jo, tai aš turiu, žinai, nu, du yra tie pozityvai, yra didelis ekranas ir Nikas Batumas. Nu, tai 2 iš 10 galima ir parašyti šiuo atveju, bet šiaip tai tikrai nu, tas kuriozas, tas paradoksas, kad, nu, va, tu atsidarinėji naują areną ir tai yra naujos eros pradžia, tu pagaliau atsiskiri nuo Lakersų, tu pagaliau, tu teoriškai dabar turėtum bandyti tapti tuo karščiausiu bilietu Los Andželę, bet, nu, faktas, kad tu pradedi šitą naują erą iš karto, tiesiog stodamasis iš tos pelkės, per kurią tu ėjai, braukdamasis ten tos maurus nuo veido ir rodydamas visiems, kad jie atvykit pas mus į naują areną. Na, nu, labai nemalonu. Jeigu jie toliau taip varys, tai, žinok, bus problemų, nes tiesiog reikės pradėti kompensuoti visokiais Edo Šyrono koncertais, bus ištryptas parketas. Edo Šyrono kontraktais. Ištryptas parketas, negalės paskui žaisti, čia bus jau Marijampoliai varyti kavajus. Nu, jeigu įvyks Jessica Šnai per stadionų žolę ir viskas, ir žaidė Miami. Bet šiaip dar pavyzdžiui, Mason'as Plumlee, Danielis Tysas buvo atsarginiai vidurio poliai, dabar jie turi Mohamedą Bambą. Nu, tiesiog į komandą, kuriai ir taip jau buvo iššūkis patekti užtikrintai į atkrintamąsias dėl visų aplinkybių, kurias mes žinom, kaip ir bandė išsaugoti konkurencingumą, bet dabar tam tapo tokia užtikrinta įkrintamųjų komanda, galbūt. Jo. Užtikrinta yra, galbūt įkrintamųjų tai yra, komanda. Netgi tiesą pasakius, abi dvi Los Andželo komandos, kad ir kaip tai skambėtų keistai, atsižvelgiant nu, į visą, nežinau, šaršalą aplinkų jas, yra dar klausimas, ar top 10 komandos vakarų konferencijai. Apie Clipperius mes ką tik tai kalbėjom, Los Andželo Lakers pagaliau galės ten neuždenginėti savo, žinai, ten marškinėlių iškeltų, kai Clipperiai žais ir taip toliau, jau dabar jau galės. Clippers bet... juos uždenginėdavo, bet... Jo. Nu, bet taip, nu, bet vis tiek. Tau, bet šiaip ten tas visai įdomu, kad Lakers išsikabinę, žinai, legendų marškinėlius, išsikabinę banerius, o Clippers jos uždenginėdavo tiesiog savo sudėties krepšininkais, ant kiek, vat, nu, skirtumas, žinai, iš tų dviejų frančizių. Bet, Normanas gerai, Pavelas. Grįžtam prie Lakersų. Los Andželo Lakers, išvykę, atvykę, pasilikę. Išvykę, Spenceris Dinvidį, laisvas agentas į Dallasą. Harry Gilesas tapo laisvojų agento, aš jį išsirašiau tiesiog, nes tai buvo vardas, kur perskaičiu ir glau. Wow, jis dar žaidžia, ar bando žaisti. Egzistuoja. Torianas Princas, laisvas agentas, išvyko į Milwaukee. Į Los Angeles Lakers atvyko. Daltonas Knechtas, Knechtas kaip 17-as Naujokų biržo šaukimas. Bronny Jamesas kaip 55-as Naujokų biržo šaukimas. Ir J.J. Redikas kaip laisvasis agentas iš The Old Man and the Tree. Pasiliko LeBronas Jamesas ir Maxas Kristi, pratesti kontraktai. Nieko beveik nepasikeitė atmetus vyriausiai trenerį ir
pirmą sūnų atvykstantį į NBA žaidėjo klubą žaisti kartu su tėčiu. Nu ir Daltonas Nechtas turbūt nėra kažkoks labai jau viską keičiantis faktorius. Jie jo labai norėjo, tai iš esmės frančizė padarė tai, ko labai norėjo, bent jau šitų klausimų, nes visi kiti tarpsezonio reikalai man atrodo, kad buvo ne tai, ko Lakers norėjo. Jie teikia, bandė prisivilioti, dabar užkrito, atsiprašau, žiūrovų pavardė. Tas toks didelis vidurio polėjas, Valenciaga, Valančiūnas, va kokia ta pavardė. Aš apie trenerį iš NCAA kalbėjau, bet aš tikrai pagalvojau, kad yra paskutinis mūsų podcastas, nes reikės į greitąją tave to įvežti, bet žodžiu, nepavyko jam to trenerio gauti, tuo išsigūglinsiu pavardę, nes užkrito Redikas, mano, nu, taip tiesiog vertinant, kiek galima vertint Rediko, tas sprendimas, nu, žiauriai keistas atrodo. Denas Harley va, yra jo, tas treneris. Denas Harley yra tas treneris, tai, nu, tikrai juo domėjosi, nu, bent jau jeigu Vauž nebegalima tikėti, tai tada nieko nebegalima tikėti šitam pasauliu. Ir siaubingas pasaulis. Labiau neigiama vasara. DeRozanas irgi faktas. Buvo pastoviai tarp tų kandidatų taip minimas. Daug buvo minima tų kandidatų, nei vieno iš jų nepavyko gauti. Gavai tik tai va, 17 šaukimų žaidėja, kur tu labai jo norėjai, nes nu, tu tiesiog ištranslevai tą, kad būtų bent kažkas, kur šito mes labai norėjom ir jį gavom. Nes tu ištranslevai, kad tu nori labai daug dalykų ir tu negavai nei vieno. Būdamas Los Angeles Lakers, būdamas frančizė, kuri visada gauna ko nori, visada turi superžvaigždžių. Visada yra tiesiog, visi svajoja ten atsidurti. Niekas nesvajoja ten atsidurti čia vasarą. Ir kalbant apskritai ir apie tuos lūkesčius. LeBronui Jamesui su jais 40, Anthony Davisui 31, ok, daug mažiau, bet mes žinom. Bet senas Anthony... 31. Taip, toks gerai nudėvėtas 31, kalbant krepšinio terminai, žinoma. Pernai LeBronas Jamesas sužaidė 71 rungtynes. Anthony Davisas sužaidė 76 rungtynes. Jie per abudu praleido 17 sezono rungtynių ir Lakerių rezultatas buvo 47-35. Šiais metais, ar vietoj Darvino Hemo J.J. Redikas sukurs kažkokį tai stebuklą? Nu, sakykim, duokim tokį kreditą, kad seksis geriau. Bet tai ką reiškia geriau? Seksis geriau, aš sutinku. Ar tu turėsi vėl tokį sveikų LeBrono Jameso ir Anthony Daviso triuminį tokį jų sveikatos sezoną? Tai yra beveik neįmanoma. Taip. Ar tu iš kažkur tai dar lauki, nusakykim, tavo organizacijoje jau esančių žaidėjų kažkokio ryškaus patobulėjimo? Nelabai nusimato iš tikrųjų ir tokių dalykų. Vienas žmogus patvytino, aš esu I'm ready to be back and I'm ready for vengeance. Tai yra Christianas Woodas, kuris turėjo žaidėjo opciją ir pasiliko Los Andželę. Ir dabar jau pasaulį laikykis. Nu, žinoma, kad tai yra Lakers, jeigu tai būtų, nežinau, kokie nors Pacers ar whatever, galbūt mes kalbėtumėm kitaip, bet atsižvelgiant į tai, kad tai yra Los Angeles Lakers, aš pasirašiau trejetą prie jų pavadinimo, kalbėdamas apie jų tarpsezonio įvertinimą. Nu, žinok, aš prisijungiu, aš galvoju, kad tai, kad jie, tas visas laikas skirtas Bronny Jameso aptarimui, jo pasirodymams vasaros lygių ir taip toliau, iš esmės tapo kaip ir tokių žaibolaidžių kritikai, kuri būtų priešingų atveju keliavus į Staples Center areną, nes iš esmės, nu, tai, kad pastoviai mes nematėm... Crypto.com. Jo, crypto, pardon. Tai, kad mes pastoviai reguliariai nematėm ten arti insulto esančio Stevenai Smito ir kitų, kad nu kaip čia dabar, Lakers nieko, jeigu čia nieko nelaimėjo, kaip čia dabar, žinai. Tiesiog, vat, Daltonas Nechtas yra Los Angeles Lakers komandos, kuri turi LeBroną James ir Anthony Davisą savo sudėtyje. Pagrindinis sezono papildymas, nu pagrindinis turbūt yra J.J. Redikas. Tarp sezono veidas iš esmės, nu jo, nu J.J. Redikas. Tai ir plus, nu vat, man pats tas Rediko reikalas yra nekoks, nu kaip laimėjimas tai, kad pavyko prastest ir neprarast bent jau LeBroną Jameso, nes tai irgi gal buvo galimybė, bet panašu, kad tiesiog LeBronas, nu čia nereikia jo įtikinėti, jis arba nori, arba ne, tai aš lieku prie trejeto, visai laukiu, kada baigsis šita
Lakers'ų era ir visi ten ofise sėdinti žmonės, kurie ant Lebrono, iš Lebrono Jameso šlovės tiesiog gyvena dar ten ir gyvenant bus paleisti ir galbūt šiek tiek daugiau kompetencijos toj frančizėje atsiras. 7bet lažybos. 7bet kazino. Lažimo automatai. 7bet. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na ką, keliamės į mažiau glamūrinį Jungtinių Amerikos valstijų tašką, į Tenesio valstiją, į Memphį, kur Memphio Grizzly kaip ir nepadarė nieko labai ypatingo, bet visieną tikrai nusipelno mūsų dėmesio. Išvyko Jordanas Goodwinas, dar vienas žmogus labai gerų vardų ir pavardę. Yuta Watanabe grįžo į Japoniją ir Zairas Williamsas buvo išmainytas į Brukliną. Atvyko Zekas Idei, 9-asis šaukimas, ir pasiliko Lukas Kenardas, pratęsęs sutartį su Memphio Grizzlių klubu. Dar vienas milžinas, kuris geros pavardės statusą, Jamesas Huffas. Nu, tikrai būtų smagu sakyti, o Jamesas Huffas gerai sužaidė šią savaitę. Bet iš esmės, nu, Zekas Idei yra žaidėjas, kuris nuspręs šios vasaros pažymį galiausiai. Kol kas tai tiesiog atrodo tobulai Memphio, nu, visai organizacijai, galbūt net ne dabartiniam jos veidui, bet istoriniam tam veidui, tai grit and grind, grit and grind erai. Tinkantis žiauriai krepšininkas, milžinas, kuris realiai pakeis žaidėją, kuris kaip ir išvyko anksčiau negu šią vasarą, tai mūsų tą vertinimą neįtraukiamas, bet iš esmės Adamsui pakeitalo, surasti pakeitalo Adamsui buvo pagrindinė užduotis Memphio Grizzliams, dėl ko mes galvom, galbūt Valančiūnas ten ateis ir taip toliau. Pasirinko jaunesnį variantą, labiau gal prie franšizės bendros visos linijos tinkantį žaidėją. Beje, lygina nemažai kas, būtent Zeką Idei su Jonu Valančiūnu, sako, kad tai yra didesnis Jonas Valančiūnas, kai Jonas Valančiūnas irgi tikrai nėra smulkaus sudėjimo jaunuolis. Tai jo, teko girdėti tiesiog ne kartą šito palyginimą, tai norėjęs irgi jį paminėti. Vienas dar dalykas, viena detalė, Zairas Williamsas buvo žaidėjas, kurį pasirinko Memphis 10-uoju šaukimu 21-ų biržoje, kai atliko Jono Valančiūno mainus su naujo Orleano Pelicans, tam, kad pakiltų nuo 17-o šaukimo iki 10-o šaukimo, trade up vadinamas, ir 17-ą šaukimą jie atidavė Pelikanams tuose mainuose, 17-ų šaukimu Pelikanai pasirinko Trejų Murphy. Taip. Tai toks labai irgi vieni iš tų mainų, kur atrodo, nu, jeigu nieko nebūtum daręs, būtų viskas susiklostę potencialiai, galbūt netgi dar geriau. Taip, ir nežinau, daug nežinomųjų, tiesiog krepšininkas, kuris nėra žaidęs dar NBA, yra pagrindinis dėmuo visame vertinime, dėl to tas krepšininkas man patinka, dėl to aš rašau 7 Memphiui. Jo, 7 irgi yra tas skaičius, apie kurį galvojau. Vis viena viskas priklauso nuo Ja Moranto. Ir koks jisai grįš, kaip jisai grįš, sveikatos dalykai, kiti visokie užklasiniai dalykai. Irgi komanda, kurios sezonas gali būti fantastiškas, gali būti ir labai blankus. Gigi Jacksonas traumą dabar gydysi sezono pradžioje, bent 2-3 mėnesius, kiek pamenu. Tai čia toksai nelemta naujiena, aišku, čia nelabai kontroliuoja šitų dalykų. Tai dėl to, aišku, jeigu Zekas Idei bus, žinai, ten tiesiog nerealus centras, tai čia bus iš vis fantastika ir tada Memphis gali tikrai drąsiai, nu kaip mes su tavimi ir šnekėjom, nu, net nenustebtumėm, jeigu pirma vieta, pavyzdžiui, būtų vakarų konferencijų reguliariam sezone. Nustepti kaip ir nustepčiau, bet jo, tai nėra neįmanoma. Tai nėra, kad beprotis, žinai, pavadintum ten ir turbūt reiktų pasižiūrėti, spėjau, kad net ir lažybininkų, nu nėra ten, kad tu ten pastatęs 10 eurų susitvarkytum savo gyvenimą, žinai, šituo atveju. Tiesiog tokia ta vakarų konferencija pakankamai lygi, talento labai daug šitoj komandoj, visos kitos problemos, kurias tu paminėjai anksčiau, jos lieka galioti, bet nežinau, koks tavo vertinimas? Lygiai toks pat, 7. Apie tai jau spėjom ir užsiminti abudu.
Minnesotos Timberwolves atsisveikino su Kailu Andersonu, kuris išvyko į Warriors. Jordanas McLaughlinas, kaip laisvasis agentas Lil Mac, išvyksta į Sakramentą. Vendelis Moras buvo iškeistas į Detroitą. Monte Morrisas išvyko kaip laisvas agentas į Phoenixą. TJ Warrenas kol kas išvyko į niekur, o atvyko į Minnesotą aštuntas šaukimas Robas Dillingemas, už kurį jie atidavė 2030 ir 31 pirmo rato šaukimus San Antonijaus Spurs, 30 teisė apsikeisti 31 tiesiog neapsaugotą šaukimą. Taip pat atvyko PJ Dozier kaip laisvas agentas ir Joe Ingelsas taip pat kaip laisvas agentas iš Orlando. Pasiliko Luka Garza ir Deišinas Niksas. Robo Dillingemo mainai yra be abejo esminis ėjimas šią vasarą, tas kauliuko paridenimas ir taip pat tai yra dar viena situacija, kur nu, tiesiog neįmanoma jos kažkaip tai vertinti labai konkrečiai, kai mes Dillingemo dar nesam matę NBA rungtynėse. Aš dabar irgi tarp 6 ir 7, nu, man vis dėlto tas Andersono paleidimas visiems labiau yra taupant finansinius resursus, kas yra nu, Minnesota, tikrai suprantama, nes tai nėra komanda, kuri, žinai, laimėjo neseniai NBA čempionų žiedus, tai yra komanda, kuri galbūt gali atsidurti finale palankiai sukritus aplinkybėm, bet tai yra komanda, kuri žiauriai daug finansinių problemų turės ir aišku, jiems pakeisti Michaelą Conley reikia kažkuo ir geras naujokas, geras žaidėjas, kuriam ketverius metus nereiktų mokėti didelių pinigų, tai yra nu, vienas iš idealiausių tiesiog opcijų, visiems pagrindinis tavo kamuolio valdytojas Anthony Edwardsas ir žaidimo kūrėjas ir tiesiog šalia turėt gerą bičą, būtų viskas nuostabu, nu, nežinau, ar iš Joe Ingleso dar galima kažko tikėtis, Orlandais atrodo pakankamai jau susenęs, dabar dar plus metai prisideda, aišku, Minnesota yra... Spalio antras sueina 37, Orlandais žaidė po 17 minučių per rungtynes, bet turėjo nu, vieną neproduktyviausių savo sezonų, vieną neproduktyviausių, tai lyginant su 15-16 maždaug metais Jutoje. Jo, prieš 8 metus jau tai buvo. Tai nežinau, gal vis dėlto 6? 6-7, jo, yra tas toks... Neįkvepia. Jo, vienas dalykas jo, nu, kaip tu ir sakei, Dillingemo mainai kaip ir atrodo logiški, tavras manau, kad tu išvardinai labai gerai visas tas sudėdamasias argumentacijos dalis. Andersono išvykimas, McLaughlino, Monte Morriso išvykimas, nu taip, tu gauni įžaidėją vietoj minėtų McLaughlino ir Morriso. Nu, Morrisas ten kažkaip netapo to, ko mes galvojame. Ne, nors atrodė, kad tai vat labai geri mainai, o koks geras įjimas, bet dabar jau Phoenix'as tikėsis, kad tai bus labai geras įjimas. Sakykim, jo, nu vat 6-7, kaip tu pasakysi, taip man tinka. Iš tikrųjų, sakykim 7, tas suteikim Robui Dillingemui vilties atsiskleisti ir, taip sakant, paversti tą sprendimą pozityvių sprendimų. O dabar galim pereiti prie komandos, kuri man iš tiesų daugiausiai klausimus sukėlė, kaip aš jaučiuos dėl jos tarp sezonio ir turbūt labiausiai dar vienintelė komanda, kuri dar, aš manau, galima sakyti, dar nėra užbaigusi savo tarp sezonio, tai yra naujojo Orleano Pelicans. Ir nėra užbaigusi, turbūt galima sakyti dėl to, nes aš manau, kad vis dėlto Brandonas Ingramas sezono neturėtų užbaigti naujojo Orleano Pelicans ir tai yra, kas bus su juo nuveikta ir kaip ir užbaigs šitą iš tiesų visai įdomią vasarą naujojo Orleano klubui. Išvykę. Jonas Valančiūnas pasirašyk išmainyk į Washington Wizards, Dysonas Danielsas, ir Larry Nance'as, ir Cody Zeller'is, ir E.J. Lydell'as buvo išmainyti į Atlantą. Lydell'ą Atlantą atleido ir jisai atsidūrė Phoenix'e. Nadji Marshall'as paliko komandą, pasirašė kontraktą su Dallas'u. Ir Derionas Sibronas tapo laisvojų agentų. Dar vienas žmogus, kurio vardą ir pavardę yra visai smagu ištarti. Atvyko Dejonte Murray, mainai iš Atlantos. Javonte Green'as, laisvasis agentas iš Čikagos. Danielis Tice'as, kaip laisvasis agentas iš Los Angeles Clippers. Ir Yves'as Missi. 21-asis naujokų biržo šaukimas. Missy, kaip vienas irgi viena iš opcijų pakeisti Valančiūną tiesiog pigesnė, pigiau. Danielis Taisas irgi tam yra pigiau, puikus kandidatas. Veteranas
Kažkaip baisu, žinai, kad jeigu pasakysi, kad čia gal visai neblogai prasisuko Pelikansai, tai tada nepelnytos kritikos Valančiūnui sužersi, bet Valančiūnas, kas jau jisai buvo, jis buvo tikrai labai užtikrintas, patikimas vidurio polėjas reguliariajame sezone. Ir stabilus, nepraleidęs ne vienų rungtynių. Taip, ir tu jį, na, Taisas jisai visiems labiau gal epizodinis, labiau tam tikrais atvejais aikštelėje tinkantis krepšininkas, galbūt jisai ten kaip tik lips dar net geriau negu Jonas Valančiūnas, žinai, lipo. Irgi komanda, kurios labai daug priklauso nuo Zajono Williamsono, iš kurio mes jau galbūt tiek nebesitikim, kiek praeitais metais tuo pat metu ar užpernai ir taip toliau. Bet vis... jis geriausiai fiziniai formoje. Nu, jau, bet jau, jau viskas, jau, jau ne, nu, ta prasme... Nu, čia kaip Benas Simonsas mėto tritaškius lempinėje aikštelėje su kažkuo. Jo, tiesiog vis mažiau kreipi dėmesį į tai ir labiau perinė į tą patikėsiu, kaip pamatysiu, žinai, fazę. Taip, jeigu bus mėno, kai Pelikans siautės ir Zajonas siautės, mes tikrai skirsim tam laiko ir tikrai pasidžiaugsim, nes matyt gerai žaidžiantį Zajoną Williamsoną yra vis dėlto vienas iš smagesnių dalykų NBA reguliariajam sezone, tai yra labai įdomus krepšininkas. Ir Dežonte Marijaus gavimas man šiaip labai patinka. Man irgi, aš įsivaizduoju, kad būtent to vat, maždaug jiems ir reikėjo, kad ištraukti kažkiek tai kamalį išsidžiai McCollumo rankų, nors klausimas, kiek efektyvus bus McCollumas ne kaip pagrindinis kamalio valdytojas potencialiai. Sunku pasakyti, matai, tai yra dar viena komanda, kur septynetas sukasi galvoje natūraliai, bet tai yra trys komandos pailiui, Memphis, Minnesota ir Naujasis Orleanas, kur aš būsiu parašęs po septynis. Galbūt nieko blogo dėl to nėra, jeigu tai jisai kontrolinį ir parašė visi septynetui, nu tai parašė septynetui. Jo, aš kažkodėl, vėl galbūt tiesiog man labiau imponuoja tie ėjimai, kurie buvo padaryti, aš link aštuoneto linkstu. Nu, aišku, visien panaš, tikrai atrodo, kad Brandonas Ingramas nu, turėtų būti išmainytas, bet net jeigu jis ir nebus išmainytas, visai įdomi ta komanda formuoja su tokiu skilo turinčių krepšininku. Yra daug naujojo Orleano Pelicans komandai, tokias komandas visai būna įdomu stebėti. Ir tai yra nestandartinio, gal dabar tokio nestandartinės komplektacijos komanda, vėlgi išsiskiria iš kitų ir dėl to ją įdomu stebėti. Ar aš žiūrėsiu, kaip jinai žaidžia, kai ten nebebus nebėra Jono Valančiūno ir čia vėl tas biškai Domanto Sabonio išėjimo iš Pacers efektas, kai tu tiek daug žiūrėjai iš tos komandos ir taip jau iki kaulų smegenų biškai įgrįse viskas yra. Galbūt ne, bet man kažkaip aštuoni, nes atrodo, kad pakankamai optimaliai išspręstas yra Jono Valančiūno klausimas. Pigus veteranas ir potencialo turintis naujokas. Aš žinai, gal tik tikas, kad nepavyko dar išspręsti Brandono Ingramo nu, situacijos. Tai va, tas yra toks... Nepabaigta rašinėlė atidavė. Jo, kur nu, va, dar galėjai, nu, va, tos vienos pastraipos pritrūko. Čia panašiai kaip Čikaga su Zeku Lavynu. Nu, gerai, septyni. Tai, nu, aš tikrai nebandžiau, žinai, ginčytis dėl to įvertinimo. Tiesiog bandžiau argumentuoti savąjį. Komanda, kuri tikrai ne septynetui sudirbo šią vasarą yra Oklahomos City Thunder. Išvykę, atvykę, pasilikę. Išvyko. Josh'as Giddy išmainytas į Čikagą. Bismakas Biombo kaip laisvasis agentas. Gordonas Haywardas išjojo į Saulėlydį. Kartu greta jo ant žirgo jojo ir Maikas Muskala, taip pat nusprendęs baigti karjerą. Ir Alekso Saro brolis Olivia Saras buvo tiesiog atleistas, kad... Bet dešimtas šaukimas? Ne, mišau su Dengu. Jo, Saras neatsimenu, ar apskritai buvo pašauktas. Atvyko Aleksas Karuso mainai iš Čikagos, Isaiah Hartensteinas, laisvasis agentas iš New Yorko Knicks, 12 šaukimas Nikola Topičius ir 26 bei 38 šaukimai Dylanas Jonesas ir AJ Mitchellas pasiliko. Saras buvo iš vis nepašauktas. Saras iš vis buvo nepašauktas. Va, atsiprašau. Pasiliko Isaiah Joe ir Aaronas Wigginsas ir tokie tie Oklahomos ėjimai. Vėl, nėra atliekama jokių mainų su ta tiesiog šventvagiška krūva šaukimų, kuriuos šita komanda turi, bet išspręstos bent jau kelios problemos, užkamšytos spragos, Karuso kaip perimetro gynėjas, Isaiah Hartensteinas kaip irgi figūra, apie kurią kalbėjom, kurios trūko Oklahomai pernai, kai jie buvo geriausia vakarų konferencijos reguliariojo sezono komanda. Ir to pačiu išspręstas Josh'o Giddy
klausimas, kur yra akivaizdžiai talento turintis žaidėjas, kuris tau tas talentas akivaizdžiai dubliuojasi su tuo, kad tu jau turi aikštėje. Plius tiesiog... tu kaip ir nesi garantuotas, tu nebent kaip Glenas Tayloras Minnesota'oje gali pasisodinti kaip Andrew Wigginsą ir sakyti, ar tu stengsiesi, stengsiuosi, tai gerai, imk maksimumą tada. Tai, nes vat... aš galiausiai, pavyzdžiui, Bulsam kaip pozityvius tuos mainus, nu, pakeitė Džošas Gidį tiesiog mano nuomonė apie jį, kai pamačiau ir FIBA krepšinėje, visos tos priežastys, ką mes šnekėjom praeitą savaitę su tavim, bet Tenderiam, kad tai buvo logiškas seimas ir kad Aleksas Karuso yra tiesiog tobulas žaidėjas bet kuriai iš komandų, kurios žaidžia gerą krepšinį ir net ir blogą, nu tiesiog labai geras žaidėjas turėti savo komandai ir Isaiah Hartenstein, mano meilė Hartensteinui yra nenusakoma, tai tebūnė 10. 10 turėjau pasirašęs ir aš. Ir jo, pirmas maksimalus įvertinimas vakarų konferencijoje. Vakarų konferencijoje tai tikrai ir tuose mes Sixeriam davėm. Brooklynui, ne? A, jo, ir Sixeriam taip. Tad... Bet čia yra labai aiški projekcija, kaip šitas dešimtukas galėtų iki kokio ketverto nusirist. Jeigu Džošas Gidį staiga realizuotų savo potencialą, ir, žinai, pavyzdžiui, pradėtų ten vesti Čikagos Bulls į pergalės ir ten rinkt kosminius skaičius ir taip toliau, ir, pavyzdžiui, ten dar susidurtų su sunkumais ir mes galvotume, va, turėtų jie Gidį būtų biški palaukę, žinai, ir panašiai. Nu, bet čia yra labai daug jeigu, yra situacija kokia yra, dabar Thunder yra, na, superiniai situacijai, turi tuos 865,000 pirmo rato šaukimų savo dispozicijoje, kurių, aišku, niekada nepanaudos, bet super, labai gera vasara. Phoenix'o Suns yra komanda, iš kurios išvyko Erikas Gordonas į Filadelfiją kaip laisvas agentas, Drew Eubanks'as į Jutą kaip laisvasis agentas, Nasiras Litlas kol kas į niekur kaip laisvasis agentas, Išas Wainwright'as aš pasirašiau ir dabar dar labai noriu pasitikslinti, jisai išvyko į Hapoelį, ne? Mhm, kažkur į Europą. Taip, Tel Avivo Hapoelija kartu su Markusu Fosteriu rungtyniaus Phoenix'e. Saugiai pasakėjai Hapoelį, nes ten yra keli. Nu, taip, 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 taip. Ir išvyko laisvasis agentas, nu, 200 NBO epizodo metu privalom galbūt net vieną paskutinių kartų paminėti Tedijusą Jangą. Visgi jo nebeprireikė. Phoenix'ui matysim, skaudu. Ar prireiks kažkam kitam. Nu vat, taip vat, jis taip ir bėga metai. Jis nepaskelbė apie savo karjeros pabaigą. Tai gal HPL? Gal HPL, kalkas Žalgiris. Galbūt. Atvyko į Phoenix'ą. Va, Wolves, jo, aš irgi, žinok, galvojau apie tą patį, jeigu, tiesą pasakys. Žinok, pasakau čia ir dabar. Jeigu Wolves pasijama Tadeušą Jangą, atveža jį į Vilnių, aš už savo pinigus nusiperku jų maikę. Visus likusius principus tiesiog yra tam tikri dalykai, kur... Yra, nu, bet... šita... Čia jau kaip žiūrėsi šitais tam tikrais dalykais. Aš labai rizikuoju, aš labai manau, kad nebus taip. Bet... Skirmanto Malinausko matei tą video naujausią? Ne, nemačiau. Nu, pažiūrėk, įdomu, ar tada dar norėsi pirkti Wolves marškinėlius. Ne, nu nebus taip. Gal galėtų tiesiog Vilniaus Rytas atlikti šitą įimą arba Utenos nu, Neptūnas, nežinau. Nu, Panevežė Lietkabelis. Taip, gal į ten Alytų į NKL, pavyzdžiui. Tad jo, išvyko Tadijusas Jangas, tad jo, atvyko į Phoenix'ą laisvėji agentai Tyusas Jonesas iš Wizards, Monte Morrisas iš Minnesotos, Masonas Plumlee iš Los Angeles Clippers ir Ty Ty Washingtonas iš Milwaukee Bucks. Komandoje pasiliko prasitėse kontraktus Bol Bolas, Damianas Lee ir Joshas Okogi. Šiaip viena įdomi detalė, sakinys, kurį yra daug, kitais metais, būtent kitais metais, kiek yra numatyta, 25-6, Phoenix'o Suns turėtų mokėti, jeigu niekas nesikeis, 310 milijonų vien tik tai prabangos mokesčio, neskaičiuojant žaidėjų kontraktų, bet vien tik tai prabangos mokesčio, ir šita suma yra lygi sumai kontraktų, kuriuos savo biudžetuose yra numatę Brooklyn Nets, Washington Wizards ir San Antonio Spurs. Kartu sudėjus. Kartu sudėjus. Wow. Aš atsimenu pernai gal kokį lapkričio mėnesį, nu jau kaip buvo prasidėjęs NBA tas sezonas,
po to, kai tokiu metu aš išgyriau, kad Sančia viską labai gerai padarė, padarė tai, ką galėjo geriausio, dar pasiėmė bylą, tada visiems čia tų tikrųjų žaidėjų gal nelabai reikia. Ir paskui jau lapkritį aš sakiau, nu bent jau kažką pasiimtų, nes ten traumas prasidėjo ir visa kita, kas galėtų bent pažaisti su kamoliu bent šiek tiek, nu kad nereiktų ten Kevinui Durantui supranti persivarinę to kamulio per aikštelę. Tai dabar jie turi Tajusą Jonesą, Monte Morrisą. Ir iš tiesų Meisoną Plumlį, kuris tam tikrais kartais su kamoliu gali žaisti geriau negu kai kurie gynėjai palikę ir poliai palikę tą komandą. Tai visiškai kitokia vasara negu buvo praeita, nu jie gyvena su to, kai jie pasiklojo, bet iš esmės atsižvelgiant į situaciją, su kuria jie atėjo į šį tarpsezonę, aš manau, kad jie padarė labai teisingus ėjimus ir, žinok, 8 pasiparašiau. Lygiai tas pats skaičius prieš mano akis, bold šriftu parašytas prie Phoenix'o Suns. Jo įžaidėjai, būtent, Tajusas Jonesas ir Monte Morrisas, jeigu tu turėsi Jonesą kaip startinį įžaidėją, nu tai yra assist to turnover ratio karalius NBA istorijoje, iš esmės to ir reikia. Ir būtent tokio tipažo krepšininko, kuris pats nelabai netgi žiūrėjo į krepšį, bet protingai, kaip čia pasakyti, stabiliai vadovaus komandos žaidimui. Monte Morrisas, kaip šnekėjom, Minnesotoj neparodė to, ko iš jo tikėjomės, bet galbūt pakeitęs aplinką irgi sužydės. Plumlee vietoj Drew Eubankso irgi atrodo kaip sprendimas, kur nu, aišku, nu, ką turintumės. Savo vietoj, aišku, Plumlee šiek tiek labiau okupuoja kamuolį negu Eubanksas. Bet galbūt daugiau iškikovojant dėl kamuolių pagalbos, daugiau pagalbos gynyboje. Nu, žiūrėsim, kaip čia bus. Bet jo, grįžtant prie Jones'o, tiesiog bičas, kuris esant spaudimui aikštėje, persivaro kamuolį, pabumsi tą kamuolį ties tritiškiu ir palaukia, kol Bylas arba Bukeris išlenda iš užtvaros, atiduoda kamuolį tam krepšininkui ir tada jau jisai iš esmės laukia, kol galės eiti gynybą. Tokio žaidėjo Phoenix'o Suns neturėjo, tas pareigas atlikdavo Bylas, Bukeris, kartais Kevinas Durantas ir tai tiesiog vargindavo šitus žaidėjus, galbūt neleisdavo jiems daryti produktyviausiai to, ką jie moka. Tai yra krepšinio pamoka, kurią aš supratau iš esmės po praeitos vasaros, nes dar po tos vasaros man atrodė, kad nu, nereikia tokio žaidėjo, kai tu turi tiek kamuolį kontroliuojančių krepšininkų, bet vis dėlto tai yra half court dominuojantys žaidėjai, o to jau pilnoji aikštėje, nu, reikia dar kažkokios vienos pagalbos, tai jie tą gavo, tai atsižvelgia ir dėl to tas pozityvus ir vertinimas. Portlando Trail Blazers. Yra tokia komanda NBA lygoje? Yra tokia komanda ir jinai šią vasarą atsisveikino su Ibu Badži, kuris tapo laisvojų agentų, ir Malcolmu Brogdonu, kuris buvo išmainytas į Vašingtoną. Atvyko Denny Avdija iš to paties Vašingtono. 7 nuo jokų biržo šaukimas Donovanas Klinganas ir įdomesni laisvėjai agentai Devonta Grahamas, kurį jau apraudojau kaip žodžiu, karjerą faktiškai baigusį žaidėją. Galėsiu dar kartą apraudoti. Galėsiu, dar tas apraudojimas man prasitėse bent jau kuriam laikui. Ir Estas Henry Drelas iš Čikagos Bulls, dukterinės komandos Windy City Bulls. Kuris žais persikėlė daugiau negu Grahamas, ko gero, šitoj komandai. Spėčia. Jis vis dar nėra sužaidęs. Nei minutės mes vis dar laukiam antro Esto debiuto NBA lygoje. Dar aš tik pasitikrinsiu, oi, atsiprašau, žaidės, yra, tada tikrai atsiprašau, 4 rungtynės po 7 minutės Chicago's Bulls praėjusiame sezone. Tai va, tai prašau. Na, tuomet tiesiog sveikinimai Henry Drellui, galbūt atsidūrus ten, kur jo laukia daugiau žaidybinio laiko. Velnės, net praleidau, norėjau pasveikinti pažįstamą Estą tą progą, bet praleidau, kada jisai debiutavo. Jo, toks tas Portlando Trail Blazers tarp sezonis, apskritai komanda, sakykim, tavo algų biudžete 2 iš 5 didžiausių kontraktų yra vidurio polėjai ir tu 7 šaukimu pasirinki vidurio polėją. Tai mes kalbam ne apie šitą vasarą, mes kalbam tiesiog apie situaciją, kurioje jie yra. DeAndre Aytonas yra geriausiai apmokamas komandos žaidėjas, Time Lordas Robertas Williamsas yra 5 tame sąraše.
Ir akivaizdu, kad jie vis dar ieško savo ateities aukšto ūgio. O Jeremy Grantas? Jeremy Grantas yra antras po DeAndre Aytono pagal Taip. Kontrakto dydį. Buvo kalbų apie galimus jo mainus, bet jis bent jau kol kas lieka Portlande. Jeigu nesumeluosiu ir pats sakė, kad jis gerai jaučias Portlande ir jam niekur verštis per daug ir nesinori. Bet šiaip irgi visai gerai, tarkim, nežinau, įsivaizduokim situaciją, kad jiem kažkaip gerai pradėtų visai žaisti ir ateitų geras pasiūlymas už Grantą, tu tada išmainai, tu vietojo daugiau laiko tiesiog minučių duodi Henry Drellui ir tada Henry Drellui. Toksai kaip ir pasiruošimas šioks toks, be abejonės ne apie pergalę šitą komandą galvoja, bet nu, tiesiog, kad nebūtų visiškai tai skylė, kai tu prarandi svarbų polėją, tavo yra jauna komanda ir tada tas žaidimas visiškai sugriūva. Nu, tai yra priežastis, dėl ko, pavyzdžiui, Rocketsai moka pinigus Bruksui, Bambytui, nu tų kokybiškų krepšininkų kažkiek visie norisi turėti, bet vėlgi Klingono visas tas, nu kiek matėm ten mes šito žaidėjo, tikrai atrodo NBA dominuoti, nu NBA pasiruošęs vidurio polėjas, toksai senosios mokyklos bičas, kuris to senesnio krepšinio biškį gali įnešti į NBA lygą ir tuo pačiu paįvairinti paveikstą visos NBA lygos, galbūt net padaryti Blazers komandą, kurią verta žiūrėti, bet yra tada tas Aytonas tai savo 35 milijonais ir nulių išprovokuotų pražangų puolime, kuris šiek tiek kaip ir, nu vat, ką jie darys su juo. Yeah. Jo, bet Deni Avdijos kontraktas yra super draugiškas klubui, jis šiais metais gauna 15,6, 4 sezonai ir vis mažėjanti suma, ketvirtam sezone 11,9 milijono, tad tikrai gali būti vienu geresnių kontraktų lygoj. Kaip? Sunku iš esmės kaip ir vertint. Visiškai. Žinai, mano visi tie balai yra pagal, iš esmės, pagal bent jau senos kartos seno kirpimo, ten 20 metų senumo futbolo menedžerių vertinimą, kur žaidėjai pradeda su septynetais ir jeigu jie daro kažką gero, jie auga, jeigu jie daro kažką blogo, jie krenta. Tai tas septynetas man ir vėl yra tas skaičius, kur nu, už Malcolmą Brogdoną gauti Deni Avdiją, kuris gali būti tikrai geras žaidėjas tavo komandos ateityje, atrodo geras įjimas, Donovano Klingono pašaukimas atrodo geras įjimas. Tai gal net labiau 8? Beveik jo, ar būtent, ar jie galėjo dar kažką padaryti, vat, išsispręst Aytoną arba... Išmainyt? Turbūt ne. Turbūt ne, turbūt nes, ne. Nes, tarkim, Memphis Grizzlies kokie, nu jie galėjo bandyti gauti vidurio polėje. Zeką įdėjį turinktumės turbūt... Nu, net ir nežinodamas, kas jis toks yra. Jau vieną atsižvelgiant į kontraktą ir tu bent jau tikiesi, kad jisai stengsis. Nes tau, tai jau tau reiktų daugiau. Tikėtis, kad Aytonas žais kitaip, negu jis žaidžia dabar. Jį pasiėmus, tik dar mokėtram 5 milijonus. Kokių prielaidų jisai yra sukūręs mums, kad jisai dar gali pasikeisti ir staiga pradėti tai žaisti. Iš esmės, tu turi neigiamą kontraktą, kurio tu nenusimetinėjai. Gerai, nu tu esi tokioj stadijoje, tavo atidavinėti resursus tam, kad nusimesti DeAndre Aytono kontraktą yra nepatinga. Bet jo kitais metais jau baigės. 25-6 yra paskutinis jo sezonas, taip kad tu jau geriau išbūksiu jo šitą sezoną, kitais metais tu turi besibaigiantį kontraktą. Iš esmės gali jis sodinti ant suolo, nu bus nepatenkintas, tai bus nepatenkintas. Bet ar tai darys, aš kažkaip abejoju. Nu bet čia jau, aš negaliu, žinai, nepažįstu Blazerių organizacijos taip gerai, kad aš galėčiau užtikrintai sakyst, kad oi, yra Aytonas, bet jisai tikrai garantuotai žais, nes taip daro tiesiog dauguma NBA komandų. Nu, yra kaip yra, aš rašau 8, nes 2 ėjimai pagrindiniai, kurie buvo atlikti, man atrodo pozityvus, jo. Beje, Jeremy Grantui yra 30, tai jo na, 30 metų sezonas, jam kova su jais 31, tai yra vienintelis Portlando žaidėjas, kuriam yra bent 30. Jie visai neturi vatų, žinai, rūbinės veteranų, ten tavo geretų templų ar kažkokių panašių tų žaidėjų, kurie žinai, sutelktų komandą, paaiškintų, ką reiškia būti NBA lygoje. Galbūt tai galėtų būti, sakykime, toks, ne tai, kad priekaištas, bet jeigu jau labai ieškai kažkokių priekabių, tai na, kažką tokio patyrusio, kas, va, žinai, išmokytų rūpintis savo kūnu ir būtų, nežinau, kažką laimėjęs savo karjeroje ir savo teigimų pavyzdžių iškrėstų. Galbūt, bet sakau, čia yra tik tai... bandymas surasti kažką tai neigiamo, tai 8, tu mane irgi įtikinai, aš buvau pasirašęs 7, bet tebūnė 8.
paginant tavo septynetą, galiu dar vieną prie to paties Granto sugrįžti. Ar nėra taip, kad langas gauti kažką už Jeremy Grantą, jisai vis užsidarinėja? Jo kontraktas yra iki 27-ųjų, 7-8 jis dar turi žaidėjo opciją. Tai kaip nu, tai, ir... Jo, komandoms, kuriuoms jo reikia, nu, tie patys Kingsai, apie kuriuos mes kalbėsime tuojau, nu, kažkada visien reikia išmainyti. Nu, pasinaudot tuo, kad tu turi žaidėją paklausioj pozicijoj, gero kūno, gerai žaidžiantį krepšinį. Nu, dar kur brolis Neptūnė žaidė, come on. Visiškai. Nu. Sacramento Kings, išvykę, atvykę, pasilikę. Išvykę, Harrisonas Barnesas mainais į San Antonijaus Spurs, ne į Čikagą. Krisas Duarte mainais į Čikagą. Davienas Mitchellas išmainytas į Toronto Raptors. Kessleris Edwardsas kaip laisvas agentas išvyko į Dallaso Mavericks. Džaveilas Magy kaip laisvas agentas išvyko kol kas į niekur. Ir Saša Vezenkovas buvo išmainytas į Toronto, atleistas ir išvykęs dabar jau yra į Pirėjų. Atvyko Demaras DeRozanas mainų būdu iš Čikagos. Jaylenas McDanielsas mainų būdu iš Toronto. Jordanas McLaughlinas laisvasis agentas iš Minnesota Timberwolves. Orlando Robinsonas laisvasis agentas iš Miami Heat, bei 13 šūkimas Devinas Carteris ir pasilikę du žaidėjai, tai Aleksas Lenas ir Malikas Monkas. Devyni, wow! Jo, nes du dalykai padarė, kurių aš galvau, kad tikrai negalės Kingsai padaryti. Tai pirmas yra Malikas Monkas, nes jau ten jam Lakers uniformą matavo ir kokių ten tik ir medžikų uniformas buvo matuojamas ir kas tik nebuvo matuojama, bet tiesiog atrodo, kad finansiškai negali Kingsai pakovoti su komandom, kurios nori Manko, ir statusų negali pakovoti Kingsai su komandom, kurios nori Manko, bet nu, negali labai daug mokėti, nes Kingsai atrodo ir komanda neturinti didelio statuso, ir neturinti tiek pinigų, nu, kad galėtų pasiūlyti Mankui likti. Kažkaip sugebėjo jį išlaikyti, superinis krepšininkas man labai patinka. Demaras DeRozanas, nu, visiškai turint omeny, kiek komandų jo norėjo, nu, fantastiškas papildymas, už nebrangiai. Ir beje, ir kontraktas 23,4 milijonų jis yra trečias geriausiai apmokamas. Niekas yra 23 milijonai, čia dabar yra niekas. Foxes gauna 35, Sabonis gauna 40,5. Tu prasme, Hardenas tram 8 gauna Clippersuose, DeRozanas dabar yra šiai dienai geresnis krepšininkas už Hardeną. Ir ypač tavo komplektacijai, žaidėjas, kuris šiek tiek išsprendžia to žaidimo kūrimo problemą, kuri ypač tapo opi, kai Mankas gavo traumą, tu turi dar vieną žaidėją, kuris gali įžaisti kamuolį, gali ten virš 5 rezultatyvų perdavimų, gali surasti kitus krepšininkus tuo pačiu. Na, labai bus įdomu stebėti sinergiją jo ir Domanto Sabonio, tie kirtimai po krepšiu. Daug gal dar atsimina kokių lietuviškų žodžių iš Jono? Tikrai nereikės su Domantu Saboniu. Jų, žinai, kai jam trečia kalba yra lietuvių tikriausiai. Bet aišku, yra pagristų nuo gastavimų dėl aikštės išplėtimo. Dėl gynybos ypač. Nu, bet ar jis yra labai prastesnis gynyboje už Harrisoną Barnesą? Ne. Turbūt, nu vis viena gal, jeigu reikėtų rinktis būtent iš gynybinės pusės vieną iš tų dviejų žaidėjų, turbūt rinktumės Barnesą, bet tiesiog kalbant apie visą bendrą komandos komplektaciją, tų labai gerai besiginančių žaidėjų jų kaip ir nėra. Ir tokiu kaip ir buvo galima laikyti Davioną Mitchellą, kuris buvo išmainytas už prastesnį brolį McDanielsą, apie kurį tu sakai, kad Toronto Raptors ten forumuose žmonės rašo, kad blogesnio krepšininko nėra matę. Jo, man labai patiko ta diskusija, kur tiesiog buvo kokie trys žmonės keitėsi, tais ar atsimeni, kaip tada jisai ten siaubingai, o ar atsimeni, kaip tada jisai ten siaubingai. Tai jo, bet... Tai jo, tai va tas yra, ir žinai, tu kaip ir, galbūt ir tas pats Davionas Mitchellas norėjo daugiau bent jau galimybių gauti žaidybinio laiko, nes gynėjų grandis yra kaip ir solidžiai užpilyta Sakramente, plus naujokas Devinas Carteris, taip pat tos pačios pozicijos žaidėjas, pavyko išlaikyti Maliką Manką, bet nepavyko rasti to kažkokio labiau įtikinančio atsarginio vidurio polėjo. Mhm. Tai, apie ką mes šnekėjom visus praeitus metus, jau net ne pirmus metus, bet Aleksas Lenas ir toliau lieka Domanto Sabonio dubleriu, Dživeilas Magy jau atsisveikina su klubu, nu, gal jie dar jam įteiks ten kokį veterano kontraktą, bet turbūt irgi abejotina. Tai, sakykim, tas klausimas va būtent dėl tų gerai besiginančių žaidėjų.
Ar už Davioną Mitchellą tu galėjai gauti kažką geresnio negu Jaylena McDanielsą? Galbūt, galbūt, bet sunku vertinti, kai žinai, mes negirdėjom tų diskusijų. Gan reikšmingai abejoju. Man atrodo, ten tiesiog buvo toksai kaip nusimetimas vietos rotacijai gerbiamam Devinui Carteriui. Nes tai yra žaidėjas visiškai, kuris dubliuotųsi jo rolę su Daviono Mitchello. Žemo ūgio gynėjas, dabar neprisimenu, koks Devino Carterio ūgis, greitai galima, aišku, tą pasižiūrėti. Metras 91, tai, nu, tai ta prasme geresnė ūgio situacija negu Deviono Mitchello. Ir dėl to Mitchello gynybos, matai, taip, jisai, jeigu tau reikia nu, persekioti ir kankinti ten kokį Stefą Curry, tai tam tikrais atvejais jisai yra kaip ir geras, bet jisai daug labai kitų problemų atneša. Puolime jisai yra arti nulinio, nu, kartais ten pataikydavo belio kokius metimus, bet visien daugiau problemų negu atsakymų. Ir gynybai, jo, prieš karį gerai, bet ten neduok dievė susikeiti kažkuo ginamaisiais, o Kingsai realiai tik keistis ginamaisiais ir gali, turėdami Domantą Sabonį, žinai, kaip tą pagrindinę ašį gynyboje, kuri nu, vis dėlto yra žemiau reikalavimų. Tai tas Mitchello pozityvumas gynybai dažnai tapdavo ir minusu, o dabar, nu, okei, okay, gynyba gynybai, ar buvo daug krepšininkų rinkui, kurie galėtų išspręsti, žinai, tą jų gynybą, nu, kas rinkui Valančiūnas buvo, tai nėra geras gynybinis centras, jis geras tam dėl polime, dėl kamolių kovojant ir panašiai, bet tai nėra žaidėjas, kurį tu galėtum kažkaip komponuoti su Sabonio aikštėje ar panašiai. Taisas, nu, ne, aš nežinau, dar gal buvo kažkokių centrų, galbūt šokt, žinai, naujokų biržoje ten bandyti išsimainyti, kad gauti įdėjį arba klinganą, bet tai vėl yra panašu, kad žaidėjai, kurių komandos, kurios jį pasišaukė, labai norėjo ir tau išsimainyti iki to šaukimo, nu, būtų reikėjo atiduoti labai daug. Dabar tu maksimizuoji savo visiškai puolimą, žiauriai daug įdomių variantų. Foxas nebegalės jo ginti didesni komandos perimetro gynėjai, nes jie tikiuosi, pavyko pagauti kamerą, kaip Roko vanduo tiesiog šovė į viršų. Bet aš nesupratau, kokiu būdu. Kažkoks fizikinis stebuklas. Visada motyvo. Galvojau, kad mums reikia fizikos eksperto kaip trečio žmogaus podcast'e. Tikrai taip. Būtų taip pravertę dabar. Siūlykite savo kandidatūras. Tai va, žodžiu, tie, kas dažnai gindavo Foxą, dabar turės ginti DeRozaną ir daug, daug tokių visokių persipinimų, kurie man, nu, daro Sakramentą šiauriai, žiauriai įdomią komandą žiūrėti juos, nepaisant to, kad didžiąją daugumą jų rungtynių žiūrėjau praeitą sezoną, tai vien dėl to man yra 9. Jo, gynyba lieka gynybai. Nededu vilčių, kad jie play-offuose kažką turėtų rimto nuveikti, bet bent jau gal pavyks juos patekti šį sezoną. Duok dieve, kryžiuojam pirštus vardant šito tikslo. Mums lieka dvi komandos, dvi, sakykim, su skirtingais, nu, net ne tiek skirtingais tikslais, bet bent jau skirtingų ažiotažų aplink save. Mes pradedam nuo San Antonijos Spurs. Išvyko Chedi Osmanas ir Devonta Grahamas, atvyko Krisas Polas kaip laisvas agentas, Stefanas Keslas, ketvirtasis nuo jokų biržo šaukimas, ką tik tai aptartas Harrisonas Barnesas išsimainytas iš Sakramento, BJ Boston, laisvasis agentas iš Los Angeles Clippers ir misteris 50 taškų Malachi Flynnas iš Detroito Pistons. Ir jie taip pat, žinoma, atliko Robo Dillingemo mainus, išsiųsdami Dillingemą į Minnesota už du ateities, tolimos ateities pirmo rato šaukimus. Tai, ką aš, pavyzdžiui, girdėjau apie Stefaną Keslą po naujokų biržos, atrodo kaip klasikinis toks variantas, kurį išgyveno Karlas Anthony Towns'as, kad tu turi perimetrę sugebantį žaisti aukštą ūgį ir tada tave komanda apstato pataikint negalinčiais žaidėjais, nes tu teoriškai už juos kompensuoji, užuot maksimizavę tavo talentą polime, bet tada pasižiūrėjau, kaip Kestas žaidžia toje vasaros lygoje ir atrodo, kad galbūt tai yra žaidėjas turintis potencialo tapti pakankamai gera grėsme atakuojant iš toli. Tada kitas dalykas yra Polas ir Barnesas tiesiog kompetencijos pridėjėjai tai rotacijai, kuri, nu,
kartais pernai būdavo ten visiškai tragiška. Ir tiesiog, toks, sakyčiau, labai lengvas aštuonetas, vien dėl to, kad Sparsai su Wembanyama turėtų tapti gerokai labiau žiūrimi. Aš žinau, galvojau tarp 9 ir 10. Tiesiog ant tie gerai polas. Jo, ne tik, kad ant tie gerai polas, bet nu, būtent visa, sakykime, tai yra ir žvilgsnis į šiandien, ir tuo pačiu žvilgsnis į tolimesnę ateitį. Tu turi, nu, vat, vėl, žinai, mes kalbam apie Krisą Polą, kaip apie tą kažkokią kempinę, kurią tu gali išgręžti ir tai, kas iš jos išbėgs ant tavo jaunų žaidėjų, taps tiesiog magiškomis sultimis. Bet, nu, taip yra nutikę ne vieną kartą Kriso Polo karjeroj ir Kestlo potencialas kartu su Polo mentorystė atrodo labai geras derinys. Barnsas gautas visiškai už nieką, už gražias akis. Už tai, kad mes turim nesuvaržytą. Taip, už tai, kad va, mes padėjom, pasimsim nemokamai ir matysim, gal dar irgi išspausim iš jo kažkokią vertę būtent mainų kontekste, o jeigu ne, tai ir šioje jaunoje komandoje jisai, kad ir žaisdamas po neįpatingai daug minučių, vis viena tikrai gali tapti naudingu. Nebuvo, sakykime, atlikta kažkokių labai skubotų ėjimų. Visiškai ir nereikia. Ko visiškai ir nereikia. Tai tikrai atrodo, kad tai, ką jie stato labai protingai, stato kantriai ir dėl to, sakau, tarp 9 ir 10 svyruoja mano įvertinimas. Užrašykim 9, nubraukim čia tuos 10, niekas jų nematė. Vien tam, kad, taip sakant, liktų ir vietos patobulėjimui. Aš žinai, galvoju... Vėl tiesiog spekulacijos vardan, kiek šansų buvo gerbiamam Rydui Shepardui atsidurti San Antonijaus Spurs sudėtyje, kiek tai yra vienu šaukimu aukščiau pakviestas bičas. Ar buvo įmanoma išsimainyti, turbūt nelabai, nes Houstono Rockets turi viską, ką gali pasiūlyti San Antonijaus Spurs, nu tu Vaselio tikrai neduosi. Žinai, tu ką dar gali pasiūlyti? Nu, nieko. Soho, ne, tiesiog... Tu prasme, ką mes turim tokių pilną? Tu prasme, Vazelio tai ne, Vazelis tiesiog labai dabar gerą vertę turi, nes tai yra geras kontraktas, geras žaidėjas, paslankus, tinkantis visur, tai jau jeigu jį duot už, nu, jau reiktų kažką bandyti gauti atgal iš Rokecų. Net nemanau, kad tokios diskusijos vyrė. Įdomu, ar buvo iš vis paskambinta, bet nu, čia, žinai, būtų, čia irgi galbūt po 10 metų mes sakysim, wow, Houstonas galėjo pasimti Stefano Kesslą, bet pasiėmė kažkokį Rydą Shepardą. Taip, kad viskas čia irgi šakėm ant vandens rašyti. Po 10 metų čia šnekėtų. Oi, visko gali būti. Bairiais, kurių nebesupras. Jau kokia bus karta tada, o Jėzu. 2.34, tai bus... YouTube'as bus kaip laikrašiai gal tada, nu nežinau, daug viską gali būti, bet... Mums lieka komanda, nuo kurios mes nenorėjom pradėti šito pokalbio. Utah Jazz, išvykę, atvykę, pasilikę. Išvyko. Krisas Danas buvo išmainytas į Los Angeles Clippers. Taylenas Hortonas Tuckeris buvo paleistas į laisvųjų agentų... plotmes ir šiandien pasirašė kontraktą su Chicago's Bulls. Kyra Lewis'as jaunesnysis taip pat išvyko, Kenny Loftonas taip pat išvyko galiausiai į Chicago's Bulls. Lukas Šamaničius irgi paleistas ganytis į kitas ganyklas. Omeras Jurcevenas ir Darius Beisley taip pat yra laisvieji agentai. Išsirašiau daug vardų, nes kiek daug Jutai iš esmės atleido žaidėjų arba paleido žaidėjų, kurie dar visai neseniai buvo, atrodė, kad čia gali būti next big thing. Bet... Jo, šiaip Hortonas Tuckeris naujausias žaidėjas pasirašęs kontraktą su NBA komanda, tai papildė Jutas Chicago's Bulls. Taip. Kas visai gal faina, aš nežinau. Jis yra vienas neefektyviausių pagal effective field goal percentage žaidėjų lygoj. Bet... Tai su Buzeliu tiesiog, nu, fantastiniai lankų daužytojai bus pirmus kelis mėnesius. Ta tanko, taip sakant, valdytojai, bet jo... Ir kad Lakers negavo Kailo Laurį, nes būtinai turėjo pasilikti šitą žaidėją. Ir atvyko į Utah Jazz. Cody Williamsas, 10 naujokų biržos šaukimas, laisvas agentas Drew Eubanksas, laisvas agentas Svi Michailiukas, laisvas agentas Oskaras Chibwe,
kuris galbūt dar kokį kamulį pamėgins nuo Janio nukniaukt. Prie Michailiuko nepaminėjau, kad tai yra NBA čempionas Svetoslavas Michailiukas. Ir dar du šaukimai, Isaiah Collier numeris 29 ir Kailas Filipauskis numeris 32. Ir komandoje pasiliko Lauri Markanenas, prasitęsęs kontraktą, bei Johnny Juzangas. Čia svarbiausias dalykas, kurį mes jau kaip ir biškį aptariam, tiksliau ne biškį, normaliai aptariam, kad esam atpalaiduoti dabar visus metus nuo gandų, ar jis bus išmainytas ar nebus. Nu, jau gandų bus, bet bent jau žinosim, kad jau jeigu jis bus išmainytas, tai vasara. Na, džiazai šiuo metu yra šiek tiek tokia komanda, kur žaidėjai šiek tiek į užmarštį eina, nes labai aišku, kad jie naudosis tą situaciją, kad yra viena iš nedaugelio vakarų konferencijos komandų, kurie niekur neskuba šiuo metu ir nelabai kaip ir gali skubėti. Buvo šią vasarą taip užtikrinta, kad Lauri Markkanenas tiesiog žaistų krepšiniui su bičais. Aišku, žiūrėsim, Walkeris, Ketsleris galbūt dar dės kokį nors šuolį ir kai tu turi labai gerą centrą ir labai gerą polėją, tau kartais nebesigauna jau rinkti tų pralaimėjimų, kad ir kaip tu stengtumės, bet manau, kad to prarušiavimo žaidėjų darbus bus labai labai daug. Ką žinau, aš tai šešis tiesiog gal duodu man... O ką jie padarė neigiamo šiame tarp sezonyje? Nu, aš dabar tiesiog žiūriu į komandas panašioje situacijoje, Sparsus, Rocketsus, Wizard. Manau, kad jie visi viena, tiek Sparsai, tiek Rocketsai savo artimoje ateityje kelia daug aukštesnius tikslus. Juta tarsi grupuoja pajėgas savo spurtui 2027 ar 8 metais, turbūt taip. Nu, jo, gal taip per daug ir... Man tiesiog... Jeigu visiškai taip neutraliai žiūrint, tai tiesiog Sparsam, džiazam, jiem labai, tu nekeli jokių lūkesčių iš esmės tą tarpsezonį, nes nu, tau nereikia čia ir dabar daryti kažkokių svarbių ėjimų, kurie keistų tau vienai par kitaip frančizės trajektoriją. Man tiesiog niekas per daug nekaso tai, ką jie padarė. Aš galbūt būčiau labiau norėjęs, kad jie būtų tą Markkaneną išmainę. Ir tiesiog nemarinuotų mano mėgstamo Suomio Jutoje. Nu, čia mano asmeninės preferencijos, ar jie gavo tokį pasiūlymą, kokį jie galvoja, kad gaus. Čia vėl gal Angelas šiek tiek jau išnaglėjęs yra ir jis tikisi, kad pavyks kažką labai apiplėšti. Tai vėlgi įvertinsim vėliau. Kai jau įvyks tas apiplėšimas. Jo, nes aš tikrai abejoju, kad Markkanenas bus dalis Jutos Jazz kitos komandos, kuri žais vakarų konferencijos finale. Man, va, taip, jeigu reiktų spėčiau, kad jo ten nebus, nu, žiūrėsim, kaip išsirutulios ta situacija, tu gal vis dėlto teisus, kad jie nieko blogo nepadarė. Jo, sakau, pavyko išsaugoti Markkaneną, kas jau irgi yra laimėjimas savaime. Nu jo, jis galėjo, pavyzdžiui, neprasitęst kontrakto ir būt besibaigiančių kontraktų šiais metais. Tai tos darybos pavyko sėkmingai. Cody Williamsas, nu jo, kas man yra tas vat, dešimtas šaukimas, kur tiek vardas pavardė, tiek jo išvaizda, tiek viskas, atrodo, kad tai yra tas žaidėjas, kur nu, jį tiesiog sunkiausia įsimint, kuris vat, bus iš ir tų, dar kur... Utah Jazz žaidė. Ir dar Utah Jazz. Taip, nu žodžiu, bet galbūt irgi jam pavyko viršyti tuos lūkesčius ir tapti ryškia figūra NBA lygoje. Bet dar žinai dėl Markkanena, nu, jisai 2008-2009 gaus 5-4 milijonus. Ta prasme, man vis mažiau mes matom žaidėjų, kurie neprasitėsa tokių kontraktų. Tiesiog pinigai yra nu, per daug dideli, kad tu galėtum rizikuoti savo traumą, kažkuo, žinai, nu, tiesiog prasitėsi ir tada jau kitais būdais bandai išeiti. O šiaip jisai visiems sakė visą sezoną pernai visiems reporteriam, kad man čia jūtų labai gerai, aš noriu čia būti ir, nu, ką žinau, kalnai ten visą kitą. Bet šiaip, ką supratau šitoj tinklalaidai dabar ir rašinėjant, kad tos komandos, kurios turi belekiek tų šaukimų, nu, jų naujokus yra žiauriai sunku įsiminti, nes tu jų reguliariam sezone nežiūri.
nes tiesiog yra tos komandos, kurios neturi šaukimų, dažniausia nu, labiau tave domina, nes jos vat, čia ir dabar bando kažką, žinai, pasiekti, nuveikti ir jo, nu, vat, taip tada ir maišai, žinai, visokius ten sarus, galvoju, kad gal buvo pakankamai aukštai pašauktas, kai iš vis nebuvo pašauktas. Džiazų ten tų visų žaidėjų, žinai, irgi labai gerai sakė, kad nu, tikrai atrodo, kad pamiršim labai greitai, bet gal kažkas pasikeis. Nu ką, tai toks tas 200-asis pokalbis prie mikrofonų apie NBA krepšinį. Labai tikimės, kad jeigu jau esate čia, tai būkite iki galo. Hold your applause till the end, taip sakant, dar vienas smagus toks pasiektas taškas, sakau, apie kurį turbūt net nebūtumėm pagalvoję pradėję visus šituos pokalbius, bet tų taškų tikrai tikimės, kad dar bus ne vienas ir ne du ir kad dar nesyki. Sulauksime jūsų dėmesio būtent šioje tinklalaidėje šių pokalbių metu. Ačiū visiems, galite ten paspausti nykštuką ar parašyti kažkokį sveikinimą 200 epizodų proga. Mykolas Jankaitis, Mantas Ramelis, Rokas Grajauskas su jumis atsisveikina turbūt, kad iki kitos savaitės. Jo, reiks kažką sugalvot, kažką reiks sugalvot, nes turbūt vat tokie įvykiai kol kas tik kaip Hortonas Tuckeris įvyksta. Visą epizodą Hortonui Tuckeriui. Bet spalio mėnesį jau prasideda media days ir visi kiti dalykai. Tai žiūrėsim, kas grįžo geriausiai formui savo gyvenime. Ir kas atves į pergalės ir visą kitą, bet iki to dar yra pora laidų, tai galima pasigalvoti. Jūs galit pasakyti, ko jūs norėtumėt. Galim pasidaryti šiaip visą kvizų epizodą. Įsivaizduojate, tik sėdim ir pusantros valandos sprendžiam kvizus. Tai galėjo būti mūsų 200-asis epizodas, beje. Tai galėjo būti mūsų paskutinis epizodas, man atrodo, norime to ar ne. Ir vis dar gali būti, žinai, visko su saiku, man atrodo, reikia, bet pasakykit savo nuomonę, tie 6 žmonės, kurie vis dar klauso mūsų. Na ką, tai tiem 6 ir linkėjimai, ir tuo pačiu linkėjimai, ir visiem kitiem, ir tiem, kurie yra su mumis nuo pirmųjų epizodų, ir tiem, kurie prie NBO traukinio prisijungė, jau jam važiuojant link 200-osios stotelės, visiems geros savaitės, geriausios kloties, ir iki kitų susiklausimų. Čiau, laimingai. Jau.